3,5 metų, dirbau du darbus ir iš vieno darbo iš karto į kitą atrodo, čia bėgi, esi ir čia užimtas, ir čia užimtas. Ir tas visuomenės toks lygtais nusistovėjęs vertinimas, kad nu, žmogus daug dirba, tai nu, jisai šaunuolis. Po to aš pradėjau sakyti, ne, aš vis dar dirbu daug, bet sakau, žinokit, aš kvailys. Taigi, nu, ar čia yra dorybė daug dirbti? Dėl ko aš gyvenu ir kaip aš gyvenu, kad būti geru seneliu? O dabar jau keleri metai turiu tokį, tokį gyvenimo moto, tikslą, reiškia, aš ir turiu... Bet čia vaikam lūkesčiai, kad jie turėtų vaikų. Senelis gali būti tiesiog senas dėdė ir kitus vaikus pakalbinti, pamokyti, būti įkvėpėjas. Toks beveik kalėdų senelis, ne? Jo, gerėtis, į tą pusę, bet kartais būna, kad mes suaugusiam irgi aiškinam ir to suaugusio ego savivertė vėl kažkokia yra ir jisai nepasakys, kad nesuprato ir iš to atsiranda nesusikalbėjimas ir dėl ko pradėjau nuo to, kad kas aš, tai vaikas. Tam, kad būčiau pats vaikas, kad sugebėčiau visiškai vaikiškai, bet iš tikrųjų pačią esmę paaiškinti. Kai mes esam suaugusio kaukėje, bandom sudėtingai... Tu į angliškų žodžių reikia pipinti. Angliškų žodžių... Ar jie vienas įkeikti, kad dar stipriau. Tai va, tai va, tas vaikiškumas tai yra esmė. Sako, gal nori kupranugarį pažiūrėti, o aš jau ten kelias dienas važiuoju, matau per kelią bėgančius kupranugarius ir galvoju, nu, smagu būtų prieiti, bet jie tokie laukiniai, baisoki. Ir tada jis man duoda galimybę, sako, nori gal pamatyti? Noriu. Mes per stepę pusę kilometro jau kupranugarius apžiūrinėjom. Tada jis sako, gal nori pieno paragauti? Aš jai pieno negeriu, karvės pieno. Galvoju, bet čia kupranugario. Nu, bet švara, visa kita. Bet vėl sakau, noriu. Gerai, jis sako. Tai leidė būtų ragautojo, ne? Aha. Sako, čia mes prie vietos jo kažkaip gausim, pasimelšim. Ne, sako, reikia važiuoti į kaimą. Vėl galvoju, mano motociklas jiems pagal jų atlyginimus visada išgirdus sumą pakankamai atrodo brangus. Kažkur važiuoti vienam pačiam į kaimą. Taip vėl pamastau. Nu, sakau, gerai. Ir mano pirmasis atsistojimas prieš publiką su jie buvo būtent ten Afganistane ant scenos. Bet aš neprisirišu. Kaip sakiau, kad prie žmogaus reikėtų irgi neprisirišti, jeigu jam nebegerai, tau nebegerai, tai paleisti. Tai vakar įdėjau į skelbimą ir galvoju, kažką džiugins ta gitara. Ok. Tai tas neprisirišimas, o tai kada pradėjai jaus, kad nereikia prisirišti prie daiktų, pavyzdžiui? Kai turi daiktą ir tu jam neskiri dėmesio. Atlaisvini vietą namuose. Ne? Tada esi nepatenkintas tuom, kad tu turi motociklą, bet su juo nevažiuoji. Ir tada galvoji, liktais reikėtų, bet neturiu kada. Save pats pasistatai, pats niekas kitas, niekas nesako, tau, Andriau, reikia turėti motociklą, tau reikia gitarą, taigi tu pats, tu nori ir kodėl vėlgi vaikiškumas, vaikas ir nori. To noriu, to noriu, to noriu, tai gal dabar jau galėčiau vardinti, kad truputį pabrendęs, subrendęs vaikas, bet dar ne paauglys ir turbūt niekada suaugęs, pabrendęs vaikas, kuris jau atsirenka, kad gerai, dviratis yra smagu ir va dabar važiuosiu dviračiu. Šiemet sausio pirmą nusipirkau dviratį ir nuo sausio trečios pradėjau važiuoti darbą žiemą, pavasaris, dabar vasarą važiuoju su dviračiu, nes dviratis man smagu, bus nebesmagu, nebevažiuosiu. Okay. Ne dėl to, kad reikia, ne dėl to, kad kažkas sako, kad ką tu kvailys žiemą važiuoji, man smagu. Esu turtingas, kad man jau yra gerai visaip. Palapiniai gerai, bute gerai, darbe nuinu irgi gerai, čia su man gerai, va čia yra turtas. Jeigu vos vos kokia nors materialinė tema atsiranda ir nu, kyla mintis, kad kažko neturiu, kažką būtų smagu turėti, tai pagalvoju, kad turiu labai vertingą dalyką. Ir džiaugiuosi ne tada, kai jį praradau, bet va dabar aš galiu vaikščioti. Kokia yra milijonų vertės dovana, kurią aš turiu,
Tai ne taip, vaikščios girdėjau. Ir visa kita, bet visi receptoriai. Tiesiog kažkokį vieną pasiėmė, pasidžiugi tuom, savo primeni. Nu jo. Optimizmas. Turbūt būtų dar vienas toks, dabar čia mes laimė, vis po truputį ir manau, paskui peržiūrėjus galėsim sudėlioti, nu, 10 minutę apie laimę šnekėjom, 15, kas yra ta laimė, tai vat ir lengvumas dabar. Irgi. Va, lengvai, labai gerai. Lengvumas. Jo. Tavo žodis, aš tu jį pasakėjai. Ne? Negi neškirdau. Aš čia kai sako, per mane šneka kažkas. Taip, mes irgi galbūt esam tik įrankis. Kaip rašytojas yra tik tais įrankis, kaip spausdinimo mašinėlė, jinai pati nieko nekuria. Jeigu tą žmogų vadintumėm kūrėjų, tada reiškia, mes galbūt pritemtumėm, kad jisai kuria. Bet jeigu jis rašytojas, tas, kuris rašo, tapytojas, piešėjas, nu, toks labiau įrankio pusė. Mhm. Ir apie rašymą, ir tai, ką tu pasakei prieš tai, dėl patirčių mes gyvenam, tai pažiūrėjęs patį pirmą interviu pačio su Paulium, pats sau pasakiau, taigi aš knygą rašau. O. Aš Čekuolio knygas mėgdavau paskaityti, jos tokios tiesiog iš jo gyvenimo, nėra kad kažkoks romanas, kažkokia tema, bet jo patirtis ir sudėta viskas į vieną vietą. Ir labai man citata patinka jo, kad tu pats sau taip nesugalvosi, kaip gyvenimas tau sugalvojo. Ir nuo tada taip man atsivėrė, kad nu reikia bendrauti. Bičia, tu turi lūpas, kurios gali skleisti žodžius, skleisk rusų kalba. Aš mokyklą niekada nesimokiau rusų, pernai važiavau visur rusiškai, susišnekėjau, kažkas ne taip, pataiso, nebijot, va tas ir nusimaudyti jūroje nuogam, nebijoti suklysti, nebijoti bendrauti, tai ten mane irgi kažkur 3 valandas pralaikė, pravedžiojo, pietus, sako, gal arbatos nori, ir kaip tik pietus, ir jie ant stalo deda didelę keptuvę, makaronai su... jie ir gaminasi? Šiaip daug yra gaisrinių, kur ugniagesiai turi tradicijas, pavyzdžiui, vieną dieną vienas gamina pietus, kitą dieną kitas, arba stalo, visi, ne? Arba bent jau per šventes šašlykų išsikepti. Iš tikrųjų labai yra bendruomeniška ir tokia šilta organizacija. Ir šilta, nu tokia jo. Labai šilta. Ir su šiluma dirba. Ir tiesiogiai, ir netiesiogiai. Okay. Ir netgi sakydavau žmonėm, kad tai jūs esate kalti, kad aš vėluoju, nes jūs toleruojate. Jeigu jūs netoleruotumėt, tai žinodami vis tiek, tu mano draugas esi 5 metus ar 10, ten mano mama, dar kažkas, tai žinai, kad vėluosiu aš, tikrai, tikrai, tai daryk man pamokas. Jeigu reikia 5 valandą susitikti, tai sakyk, susitinkam 4 valandą. Bet jau, ne, jau kitas žmogus turi dar už tave pagalvoti, prisimti atsakomybę, ne. Aš dabar stengiuos nebevėluot dėl to, kad, nu, tiesiog nebenoriu. Ir noriu susiplanuot laiką taip, va, laiko planavimas, čia va gal tas buvo, aš nenorėjau laiko planuot. Tai va, kai pradėjau laiko daugiau planuot, kažkaip tais pradėjau mažiau vėluot. Aš tiesiog tuos pačius dalykus pradėjau daryti, vėlgi, kad jau nebevėluoti, tuos pačius visa rutina lieka ta pati, tik tais laiko aš jie sukeičiu. Jeigu tu ryte atsikeli ir tau reikia kažkur būti po valandos, ryte atsikelus, tu kaip pavyzdys galėtum telefoną pasimti ir 10 minučių kažką pavartyti. Nu, tau reikia, yra poreikis, ryte sužinoti, kas vyksta pasaulyje. Tai to nedarai, atvyksti į vietą, kur jau reikia būti ir tada padarai tą. Ir jau kiek turi laiko, tiek. Iš esmės, tu labai stipriai savo kažko nepriboji, nėra, kad viskas aš, nebežiūrėsiu ten Facebook'o, nežiūrėsiu portalų. Tai tiesiog laiko aš jie sukeitus ir tas po to pamačiau, kad iš tikrųjų tu savęs neriboji, bet vyksta teisingiau, geriau ir kitų. O man žinai, kas pasikeitė, kai pradėjau realiau įvertint nuvykimo laiką. Ypač tik, Vilniuje, ar ne? Bele kur. Tiesiog, jeigu man taip dūšiai, pavyzdžiui, kaip, nu, už 15 minučių, pusvalandis. Reiškia, reikia pusvalandį, nes aš viduj, nu, tas vidinis laikrodis optimistiškas per daug. Ir jeigu reikia kažką ryte daryti, tai tik iš vakaro. Ir iš vakaro tas toks bent jau pagalvojimas, kad vat man ten reikėtų būti, vat tiek laiko reikės, kada reikėtų atsikelti ir jeigu dar tokio laisvo laiko galiu pasilikti, kažkaip vat išgarvoja. Va šiandien tik tais neplanavau, kad ilgiau užtruksiu su montažu, nes aš niekada nežinau, kada truks. Kitą kartą užtrunka pusantros, kitą kartą 4 valandas montuoju.
Man dabar mintise iškilo tas momentas, kai kažkas klausia, kada gali atvykti, kada susitinkam ir lygtais nori būti geresnis. Pasakai, kad nu, čia tuoj, po 15 minučių. Nors pats jauti, kad jau versijas ir jeigu visi žali šviesoforai bus, tu tik 15 minutę, kai versis, tu įeisi į patalpą. Lygtais tu nori nepriversti laukti to žmogaus, kad kuo greičiau viskas įvyktų, bet iš tikrųjų reikėtų būti linija, dar realistų būti ir iš karto sakyti, kad pusvalandis. Ir tada tu be streso ir jis be streso. Tai va, aš taip ir pradėjau daryti, kad kuo įmanoma daugiau palikti laisvų tarpų. Vat netgi šiandien bus susitikimas su klientais, tai aš visą laiką pasilieku bent jau valandos tarpą tarp filmavimo, plus man ten patingėti pasidėti, kad nebūtų tip top tenais užpiltas kalendorius. Nes vienu metu tai buvo tokia kaip ir pasididžiavimas, kad aš labai užimtas, pas mane viskas užkišta. O ką man to reikia? Lygiai tą patį esu išgyvenęs maždaug 3,5 metų, dirbau du darbus ir iš vieno darbo iš karto į kitą atrodo, čia bėgi, esi ir čia užimtas, ir čia užimtas, ir tas visuomenės toks lygtais nusistovėjęs vertinimas, kad nu, žmogus daug dirba, tai nu, jisai šaunuolis. Po to aš pradėjau sakyti, ne, aš vis dar dirbu daug, bet sakau, žinokit, aš kvailys. Taigi, nu, ar čia yra dorybė daug dirbti? Kai tu daug dirbi ir kas nukenčia? Nukentėdavo šeima, vaikai. Ir tada galvoju, nu, tai tikrai, nu, tai kvailys. Kaip ir savivertė bandai pakelt, bet ar čia savivertės? Ką iš to gauni? Gauni materialius dalykus, atlygį. Su atlygiu, ar po to perki kažką, bandai konvertuoti kaip vidaus degimo variklis į mechaninę energiją verčiamą, šiluminę, kažkokie virsmai. Bet gal galima tiesiog turėti dviratį, kurį mini iš karto savo kojom, o ne kažkur. Darbe mini kitus pedalus, kur prijungtas generatorius, tu gamini kažkokią elektrą, kažkokį resursą, už tai tau moka pinigus ir tada tu perki automobilį, perki kitus resursus, degalus ir tu vėl pasieki iš taško A į tašką B nuvažiuoji. Ir paskui supranti, kad nebegali nebedirbti, nes reikia tą gerbuvį išlaikyti. Jo, jau reikia išlaikyti ir kai paskaičiuoji, tą skaičiavimą atlikau važiuodamas dviračiu. Per 2,5 dienos nuvažiavau 270 km. Kiek vis dėlto reikėtų dirbti, kad turėti būtent automobilį, draudimus, technines apžiūras ir vis dėlto gal geriau 2,5 dienos užtrukti, sutikti žmonių, aplankyti gražių vietų, būti čia ir dabar, girdėti paukščiukus, jausti lietų, palapinė buvo kiaurai šlapia ir viduje buvo galima šaukštą išsiplauti šone, buvo pliusas ir pradedi skaičiuoti, kad kam to reikia? Kam to reikia, kas čia vis dėlto geriau, o geriau, kai yra pačiam geriau. Aš turiu pažįstamą, kuris lėktuvo nori. Nu gerai, tai tikslas gyvenimo ten pasiekt, bet kokia to kaina turės būti? Nu, kiekvienas renka savo. Bet jeigu jam reikia to lėktuvo ir jeigu viskas su juo gerai, tinkamai, tai ir nebus ta kaina kažkokia labai. Vienam ta kaina mes vėlgi būna lyginam iš savo perspektyvos. Aš sakau, kad procentaliai viskas yra tas, kuris jo pajamos yra pelnas per metus uždirbta suma milijonas, jisai 10% skiria atostogoms ir kitas, kurio ten 10 tūkstančių, irgi 10% ir atitinkamai jisai vienas vienokio lygio apartamentus nuomojasi, kitas kitokio. Dažnai procentalinė išraiška yra gyvenime, daug dar būtų galima pavyzdžių tų sugalvoti, bet procentais. Ir tada matai, kad nėra čia, kad tu iš savo, kaip pavyzdys, mažo atlygio galvoji, nu va, kaip jis savo čia leidžia taškyti tiek daug pinigų. Nu, o ką jis gali padaryti su tais pinigais? Tiesiog arba juos išdalinti, jis ant tiek yra unikalus, kad gali tiek gauti, jo savivertė yra tokia reiškia, pinigai iš niekur neatsiranda. Tie, kurie laimi loterijose, dažniausiai girdim, kad tai yra nesėkmės istorija, bet dažniausiai su liūdna pabaiga. Sėkmės istorija, kur yra žmogus pasakė savo, aš galiu, ir jis pasiekė to, jis nusipirko lėktuvą, jis skrenda, viskas gerai. Jeigu jisai labai stipriai su pretenzija kažkur bando nubraukti, vaikų nevedai darželį, užkrauna kitai pusiai, stabdo su pretenzija. Jisai gauna tą lėktuvą, jisai skrenda, bet turbūt nėra laimingas, nes jis supranta, kad jis toj vietoj, kur neturėjo teisės gauti, jisai vis dėlto pasijėmė
bet yra kaina to. O kokios tavo pamokos buvo gyvenime? Kokiu tokiu vat, galėtum prisiminti pamokų? Šiuo momentu ir jau maždaug metai gyvenu suprasdamas, kad kiekviena diena yra pamokos. Ir stipriausia pamoka, apskritai apibendrinant kažkokios vienos neišskiriant, kad dabar, jeigu man kažkas ir atrodo nutinka, nu truputį su minuso ženklu, jau būk laimingas. Ir esu laimingas, nes... Kodėl tau toks vertinimas? Praeina dažniausiai laiko, reikia laiko. Laikas ir sako, žaizdas gydo ir panašiai. Tai praeina laiko ir tu supranti, kad va, ten aš buvau įbridęs į kažkur iki kelienų ir šiandien man vėl tokia pat situacija. Tai gali būti ir po 5 metų. Tokia pat situacija, tai žinau, kad jeigu ten brisiu, bus iki kelieno, jeigu dar didesnė inercija, didesnis greitis, mažiau įsigilinai, užsems. Gali ir giliau, ar užsems. Tai vis dėlto ta pamoka, kuri buvo ne tokia skaudi, kuri tavęs nesulaužė, tai yra su pliuso ženklu. Tai čia kaip Troskė sako, kad tik tais tos duobės, tos vibracijos vis tik tai kyla su laiku, jeigu neišsprendi, nepasimokai. Taip. Jeigu tu nepasimokai, tu vėl į tą pačią balą. O buvo kokia nors tokių istorijų, kad įvardint, kad jeigu, va, sakym, neišspręstas klausimas, paskui, va, sugrįžo bumerangu labai panaši situacija, ar bent jau to paties kažkokio tais neadekvataus elgesio pasekmė. Ir kada jau reikėtų tada išspręsti. Persidirbimas, kaip sakiau, keletas darbų, tose darbose vienur svarbu su funkcijom, kitam darbe vėlgi lyg ir pats prisitempinėjai, kad nu aš čia noriu, aš galiu, nesugebėjimas pasakyti ne. Ta dažnai irgi girdžiu žmonės, vieniem reikia temti į tą pusę, kurie būna labai užsispaudę, užsigniaužę, kuriems yra galimybių, bet jis vis sako ne, jam reikia išmokti sakyti taip. Okay. O aš labai dažnai sakydavau taip. Kažkas atėjo sako, čia reikia padaryti kokį lankstinuką. Ne mano tai funkcijos. Galiu, taigi žinau. Taigi mokiausi kompiuterininkų mokykloje, čia toj vietoj Photoshop'as, čia šitas. Gerai, galiu. Ir tada dirbu kaip ir kito darbo, tada galvoju, palauk. O tie natūralūs mainai. O ar ta žmogus kažką darys tai, ką aš šituo metu turėčiau daryti? Ir bendrai, nu, kas iš to? Aš kaip ir bandau būti geras, bet tada turiu ir savo daug visokių idėjų, mano darbai stovi. Kai jie stovi, kalnas tas auga, vis labiau tada nejaučiamas jis, bet toks kaltės už nugaros toksai šešėlis, tu jo nematai nusisukęs nuo to kalno, bet tu jį jauti. Atsisuki jo, yra tas kalnas. Tai pradėt sakyti ne ir iki tiek ne, kad atsisakyti to antro darbo, būti su vienu darbu ir tada pradedi jau matyti vaikus. Pradedi matyti, kad pats... Darboholizmas nepadeda, ne? Nepadeda visiškai. Ir toks juokingas momentas, kai naktį sūnus sako prabudęs, tėtė. Ir žmona sako, yes, pagaliau. Pagaliau nebesako mama, nebe jai reikia eit. Ir aš tuo momentu irgi sakau, yes, pagaliau. Ji nusimetė jį per daug... turėjo prisijėmusi dėl to mano elgesio ir man džiaugsmas, kad pagaliau dabar aš. O tai pat vaikiškumo tema, kiek jinai pas tave vat, gili, nes aš čia matau pažymėjai, kad visiškas vaikas. Seniai girdžiu tokį klausimą, sunku klausimą, kas tu esi? Jis labai lengvas. Dabar man jau lengva, vaikas. Ai, tu netgi įvardinė? Jo, aš esu vaikas. Nes vėl galvojau, jeigu sakyti specialybę, tai kitas žmogus turi tą specialybę ir tu turi tą specialybę. Ar jūs esat tas pats, ar jūs vienas? Vienas yra tėtis ir kitas tėtis. Sakyti, aš esu tėtis. Na, kaip ir čia tik tais vienas bruožas, viena kaukė, kurią tu, funkcija, kurią dabar tu darai, paskui tu mažiau gal jos darysi, ar vaikai užauga, mes liekam tėčiais, bet tokios jau, aš ekstėtis netgi, ne toks jau vos, ne, kaip į pensiją išėjęs, nebepasakys žmogus, kad aš ten batų pardavėjęs. Nu, atsiranda nauja kaukė, nauja funkcija, senelis smagesnė ir čia viena iš mano minčių yra, kad... Ačiū, kad žiūri šitą laidą.
norėčiau, kad prisidėtum prie jos gyvavimo. Tam reikalingi pinigai, tuo pačiu tai ir sąžiningi mainai, nes vieną video išleisti užtrunka mano asmeninio laiko apie 8 valandas, kitą kartą ir daugiau tam skiriu. Ir vėlgi, norėtus tų sąžiningų mainų, nes vėlgi skiriu savo lėšas ir įrangai ir apskritai, kad viskas gyvuotų ir taip pačiai studijai. Tai jeigu negaila ir matai prasmės, kad šitos laidos tęstus ir būtų pakankamas tokia motivacija ir man tai tęst, prisidėk. Kontaktai yra po šio video, apskritai po kiekvienu myliu save laidos video yra, kur galima prisidėti finansiškai, ar tai Patreon, ar Revolut, ar tiesioginio bankinio pavedimo pavidalu. Ačiū, kad žiūri, ačiū, kad dalinies. Gero žiūrėjimo. Dėl ko aš gyvenu ir kaip aš gyvenu, kad būti geru seneliu. O dabar jau keleri metai turiu tokį, tokį gyvenimo moto, tikslą, reiškia, aš ir turiu... Bet tačiau vaikam lūkesčiai, kad jie turėtų vaikų. Senelis gali būti tiesiog senas dėdė ir kitus vaikus pakalbinti, pamokyti, būti įkvėpėjas. Toks beveik kalėdų senelis, ne? Jo, gerietis, ne? Į tą pusę gerietis, dambreliu pamokyti, pagroti, kas yra visiškai visiems... keista, įdomu. Tai, va tokio, nebūtinai, kad giminystės ryšys. Iš tikrųjų, kuo toliau, tuo mažiau turiu ribų, prisirišimo prie daiktų, prie funkcijų. Kai aš supratau, kad aš esu pakeičiamas, irgi buvo labai didelė laimė. Okay. O kodėl supratai, kad esi pakeičiamas? Per ką? Jeigu pradžiai per darbinę prizmę, kad jeigu tavęs nėra, tai vis tiek vyksta. Įstaiga vis tiek juda ta kryptimi, tavęs nėra. Tai kai tu taip stipriai nesusireikšmini, kad nu, aš čia esu toks svarbus, tai pačiam tampa paprasčiau, nevyksta vėl tas dalykas, nėra pretenzijos. Viskas, kas vyksta su pretenzija, vyksta tada nenatūraliai. Mes bandom išauginti greičiau gėlę, duodam trašų, jinai, op, liktais sužydėjo greičiau, bet tada nuvyto greičiau. Ir klausimas, ar ta trukmė, ar tai būtų kokia daržovė, mes norim sveikų, sveiko maisto, tai žinom, kad su trašom, paskui vystosi. GMO. Jo, ir iš to vystosi ligos ir panašiai. Viskas, kas yra perspausta, tai kas vat, neturėtų vykti. Kitas pavyzdys, žmogus tuos pačius du darbus dirba, tai aš, kadangi inžinerinį išsilavinimą turiu, žmogaus organizmą ir prie variklio, vidaus degimo variklio, apie kurį daug mokiausi, priderinu, kad yra resursas. Žmogus gali kažkokį tai valandų kiekį, širdis gali varyti kraują, jis gali dirbti, būti darbingas. Paskui jisai, ane, gesta. Tai jeigu tu dirbi du darbus, tris darbus, keturius, nu, iš vienos pusės tu atimi darbą iš tų, kurie darbo biržoje yra, nes tu vienas keturius pasiėmęs darbus, bet tavo intencija yra stengtis būti geram, bet tu būsi geras trumpesnį laiką, o vis dėlto mes savo artimiesiams, pažįstamiems draugams, juk svarbos esam, kol esam. Jeigu bus labai dideli darbai palikti, bet mūsų nebebus, vis tiek, manau, tai yra ne taip gerai, kaip ilgesnį turėti laiką. Gyvent, man patinka. Ilgiau. Taip. Norėčiau, bet kiek bus, nežinau. Svarbiausia, kad gyvenant gerai jaustumėsi, o kai tu gerai jautiesi, tada ir visi aplinkui gerai jaučiasi. Ir tada tas tavo lozungas, kad mylėk save, myliu save, tai tai yra svarbu. O koks buvo vaikas? Kas tavo tokia kaip, kiek panašumų turi va dabar užaugęs, kai va buvai vaikystė, nes dabar, sakai, va, užaugęs vaikas, ne? Koks skirtumas yra, koks buvai ir koks esi? Skirtumas toks, kad buvau tylus, ramus. Niekada nebuvau tas, kuris atsistos ant akmens ir sakys, aš dabar jums galiu čia kažką papasakoti, eikite paskui mane. Dabar galiu atsistoti per įvairias patirtis, per atsitraukimą truputį nuo tėvų. Tas momentas buvo toks, kad iki gal 24 metų dariau vis dėlto tai, ką sako aplinka, ką sako tėvai, kaip reikėtų gyventi. Ir 24
padariau tai, ko aš norėjau. Aplinka prieštaravo, sakė, nelabai čia protinga. O ką norėjai daryti? Išvažiavau į misiją į Afganistaną, buvau karys. Ir tas buvo aplinkai sunku suprasti, kodėl savo norų, visi sovietiniai atsiminimai ten, kas Afganistane vykdavo ir panašiai, ir nenorėjo išleisti. Būtų labiau laimingesni artimieji, kad būčiau nevažiavęs, bet nuo to momento aš vis dėlto tai, ko aš noriu. Buvau ką tik metęs universitetą, 3,5 kurso pabaigta to, ko nemėgau, mokiausi elektronikos inžineriją. Kodėl ir... mokėjus? Nu, nes ten įstojau, Šiauliai, patogu, liktais važiuoti gal į kitą miestą netaip saugu ir pačiam nebuvo tada dar vidinės motyvacijos. Ir mokantis elektroniką, viskas buvo įdomu išskyrus elektroniką. Va. Teisė įdomu, profesinis bendravimas, ergonomika, ką tik tais bevardinsim, viskas įdomu, o tas, kas iš tikrųjų turėtų būti įdomu. Ok. Ir čia iškart nuo pradžių mokslo ar kažkurio laiko suvokiai, kad nu nebedžiugina tas, ką studijavai? Pakankamai greitai, bet nu pradėjus, o ne, tai reikia tęsti, nes nu kaip čia dabar, nu kaip čia dabar, ką pasakys, ane, giminės ir panašiai. Ir kai aš mečiau, tai po to aš kiekvieną dieną po metimo supratau, kad tai buvo kelias, kurį aš pats pradėjau eiti. Išvažiavau į misiją, misijoje sutikau tiek nerealių žmonių, kurie draugai yra iki dabar. Vienas ir lėktuvą turi ir pamokė, kaip skristi ant simuliatoriaus. Ir būnant ten, aš išmokau skristi lėktuvu, ką paskui fiziškai įsėdami lėktuvą jau pradėjom reidėti, sako, nu tai prisidėk, dėk rankas ant šturvalo. Pakilom, tai sako, dabar tavo rankose. Bet leidimas nereikėjo. Ne, leidimasis yra sudėtingasis momentas, kur reikia daugiau įdėti įdirbio pastangų, negu kad tik tais simuliatorius. Po to video darymas, filmavimas, redagavimas, ką mes prieš tai kalbėjome. O kodėl darydavom tenais? Video darydavom tiesiog, kad turėti gerą laiką sau, nes kai darai, yra smagu. Ir po to mes juos pristatydavom, būdavo socialinis vakaras vieną kartą per savaitę, visi susirenka po tarnybos, kam tą akimirką nereikia ten kažkokio saugumo užtikrinti. Leidžia laiką kartu ir mes kokį trumpametražį filmuką, tema, kuri yra tuo momentu. Jo, ten kokia Valentino diena, nu ir reporterė savo kalbina, sufilmuojam ir redaguojam, darom video. Tai ten atsiskleidė tai, kas, sakau, po mokyklos baigimo, pa žmonės tiesiog taip užsigniaužė, žmonės vėlgi neturi vidinės motyvacijos daryti tai, ką mėgsta, kaip pavyzdys, dailė, muzika. Nebėra jos, tu nini studijuoti inžinerinę kryptį ir viskas. Kūryba išsijungia, ne? Išsijungia, jeigu jos pas tave nėra ten 100%, nu, tu visas į kūrybą, tai tada ir neįtum studijuoti tiksliųjų mokslų. Tai vaikai man yra mokytojai, nes kai dukra kažką piešia, tai aš irgi dabar pasiimu, papiešiu ir suprantu, kokia prasmė, vat, kai vaikai šalia yra. Jie mano gyvenime ką davė. Ir toliau jau žinau, kad kai pradėsi mokyklą eiti, tai aš savo spragas užkamšysiu, nes kartas nuo karto būna su kolegom sėdim. Pitagoro teorema, mane sužinot naujai. Nu, Pitagoro dar atsimenu, bet yra dalykų, kaip tarkim geografija. Labai nemėgdavau geografijos, labai nemėgdavau, kai mokytojas su tušinuku sukdavo virš dienyno ir tiesiog... Kas atsakys? Mėgstu. Kas atsakys? Mes klasėje buvome 3 Andriai. Ir buvo taip, kad Andrius. Nu ir tada jau kuris? Iš 30 visi sumažėja, iki 3 tik tais, kurie jaudinasi, kuris? Ne aš, antrą kartą ne aš, trečią kartą aš. O aš nepasiruošęs. 2. Nuo to momento pradėjau mokytis geografiją. Pasirodo, užtenka tik paskaityti. Ką uždavė, paskaitai, kontrolinis, 9 gauni. Tai ir vėl, iš neigiamo, 2 yra neigiamas, gavosi teigiamą. Bet kuom pradėjau, kad su kolega dabar sėdėdami prisiminėm, kad nei jis, nei aš negali normaliai paaiškinti apie dienovidinius platumas, kaip laipsniai, kaip laipsnis sudalinta šiaurės platumą, pietų ir ar apie koordinates jo pozicionavimą. Ir ar tu supranti ar nesupranti,
yra paprastas pasakymas, jeigu tu sugebi kažką paaiškinti vaikui, reiškia, tu tai supranti. Bet jeigu tu paaiškinai, o tas vaikas sako, o kodėl? Reiškia, tu aiškini kažkaip per sudėtingai gal. Ir viena yra vaikas, bet kartais būna, kad mes suaugusiam irgi aiškinam. Ir to suaugusiojo ego, savivertė vėl kažkokia yra ir jisai nepasakys, kad nesuprato. Ir iš to atsiranda nesusikalbėjimas. Ir dėl ko pradėjau nuo to, kad kas aš, tai vaikas. Tam, kad būčiau pats vaikas, kad sugebėčiau visiškai vaikiškai, bet iš tikrųjų pačią esmę paaiškinti. Kai mes esam suaugusiojo kaukėje, bandom sudėtingai... Tu į angliškų žodžių reikia pipinti. Angliškų žodžių... reikia nusikeikti, kad dar stipriau. Tai va, tai tas vaikiškumas tai yra esmė. O kai yra esmė, tai ir tada jau labai man arti yra laimė. Sugebėti... O ką turi minti, va, būnant vaikišku, laimės daugiau? Sugebėti džiaugtis tuom, kad kažkas pavėlavo ir tada atrandi parduotuvę, kur gauni žinių apie tai, kaip reikia sveikiau gyventi. Tiesiog įžvalgų tokių, kur liktais gal tu žinoji, bet žinoji kitais žodžiais. Važiuojant dviračiu, tuos kažkam atrodo kančia 270 km, kam tau to reikia, džiaugtis gandras vaikšto. Džiaugtis, kai lyja. Nes jeigu lyja, o tu nesidžiaugsi, tai vis tiek lis. Čia kaip man dabar ruošiuos tam Santiago kelionį, tai kitą kartą man klausia, kam tau to reikia? Tūkstantis kilometrų, čia pešiom, išprotėjai. Bet o kodėl ne? Ir visi tie klausimai kyla žmonėms dėl to, kad jie vertina. Žmogus yra ėjęs kažkada kokius nors 3 km ir jam nepatiko. Nu ir jis viskas, jisai galvoja, dabar, o tu eisi tūkstantį, tai... Čia pusantro mėnesio, aš neplanuoju forsuoti, tai dirbt reikės, čia kaip, aš atostogų nesuturės, vertinu, kad nesuturės atostogų ten 16 metų. Atostogos irgi, kadangi kalbėjomės pradžioje apie persidirbimą, tai pernai metais, prieš tai aš jau sakiau ten į profesinę pusę pasukau ten, kur noriu, mokslai ten, kur jau noriu, bet dėl atostogų, pernai metais, 3 savaitėm aš pasakiau, kad noriu ir aš važiuoju. Išvažiavau motociklu į Kazakstaną. Tik tais grįžęs supratau, koks buvo tikslas. Tikslas labai paprastas, vėlgi vaikiškas, nusimaudyti. Nuvažiavau iki Kaspijos jūros nusimaudyti. Į vieną pusę aš 4050 km. Nuvažiavau, išsimaudžiau ir tada apsisukęs beveik to pačiu keliu, grįžau. Okay. Nes kai jau esu suaugęs, vis atsigrėžiu, vasarą ima ir praeina. Bet praeina labai greit. Nėra tam tikrų momentų, fragmentų, kuriuos... Vienas vasaros mėno, va taip va, ir praėjo. Nuveikė ką nors gero per šitą mėnesį. Aišku. jau maudžiausi 10 kartų, turbūt tiek, kiek sudėjus per pastarosius 5 metus buvo. Jau aš per vat šitą vieną mėnesį tiek kartų maudžiausi. O kas pradėjo keistis pastarojo laikotarpio? Sąmoningumo keliu einant. Sąmoningumo. Tik tais dabar visai nesiniai sužinojau, kad būtų toks kodas OŠO, kurio aš nežinojau, pažįstamas duodavo pasiklausyti įrašų, kaip mylėti save, kas yra svarbu, kas yra nesvarbu, kas yra ego. Ir paskui kitas naujas draugas sako, dabar OŠO skaitau, klausausi, sakau, nežinau. Tada jis man duoda pasiklausyti, žiūriu, kad šitas pats. Pasirodo, aš jau 2 metus klausau, tik tais nežinojau kuo. Tai kartais nežinai, kad žinai. Okay. Arba atvirkščiai. O tai kas pradėjo keistis tam? Pradėjo keistis... Kaip apskritai sąmoningumo tema atėjo į tavo kiratę? Ko trūko? Per iš aplinkos, tai yra iš draugo, kuris tiesiog vis tam tikrus momentus sakydavo, nu, pasižiūrėk, kaip dabar čia vyksta. Tiesiog sustok ir pasižiūrėk, kas vyksta. Ir su lengvais tokiais užvedimais ant kelio, būtent kai kažkas galbūt bandytų kažką perspausti, tada pas mūsų natūraliai atmetimo reakcija, kyla, tai kai tai visiškai ramiai, vat mes vis pabendraudavom. Kaip išminčius, nors užduoda klausimą, tai. Ne, ir paskui, nu va čia pažiūrėk, jeigu tau įdomu. O nori, jį pradėjai žiūrėti? Ar nebus metimo reakcijos, kad čia, iš viso, kodėl aš ten turiu žiūrėti kažkokį tais ten, ale, kas jis toks ten?
ten, kaip man Trotskis yra ta panašu, kad aš o, ne? Aš tiesiog pats pasiprašydau, nes man tas žmogus tiesiog kažkokią istoriją papasakoja. Ir aš tada klausiu, iš kur čia? Nu, sako, čia Mirdado knyga. O kas čia? O kokie klausimai tau kildavo, ar kaip sakau, nedavė ramybės? Aš man labai smalsu, va, ypatingai vyras, ne, nes, sako, moterį yra lengviau naiti tą sąmoningumo kelią. Vat vyram yra toks, na, atrodo, kažkur tais ego blokas, kad, nu, čia yra ezoterika ir nesąmonės. Tai vat kada pas tave atsirado tas poreikis, tam, nežinau, tokiam, kaip sakai, savęs pažinimui čia tas, kas esu aš? Kada pradėjai savo iš visą tą klausimą uždavinėti? Sunku dabar atsiminti kažkokį momentą, kada tiesiog tai pradėjo vykti. Ar kažkas nedžiugino, ar vis tik kažkokia priežastis būna, kad atsisukė šitą? Nu, daug, dirbi du darbus, ten pahalinį ir ten greičiausiai namuose, per petį netapšnoja. Vat, jo, ten... iš tos situacijos tie du darbai ir tada tu galvoji, kad aš jau geras esu, nes, sako žmonės, reikia daug dirbti, daug dirba, daugiau pinigų. Bet nepatenkinta žmona ir nepatenkintas aš. Aš kažko norėčiau daugiau, kad jau kai grįžau sakytų, o tu koks šaunuolis, tu čia daug dirbai. O man sako, tai dabar tu vaikus, o ne ten pažiūrėk, nes aš visą dieną buvau su vaikais. Palauk, bet tai aš visą dieną dirbau. O tipo aš ne. Ir konfliktas. Jo, ir gaunasi, kad konfliktas. Ir tada mažiau dirbi, tada daugiau būni su vaikais. Tada antra pusė patenkinta ir pats patenkintas. Harmonija. Tai kažkaip tiesiog natūraliai pradėjo eiti viskas į tą pusę, kad būtent tos harmonijos, laimės, labai dažnai galvoju, kad vat, yra svarstyklės. Mes ant tų svarstyklių vis kraunam ir jeigu tik kažko per daug, ne, tai kita pusė pakyla. O va, kokios tau harmonijos pradėjo nešinėt va, to žinios iš šalies? Nu, vat, sakim, taip, sąmoningesnių žmonių ar ten tu, vat... Nebeskubėti. Įsiklausyti. Patylėti daugiau. Nebūti pačiam, kur skleidžia foną. Tarškėti daug, šnekėti. Aišku, mes dabar čia šnekam, skleidžiam foną, bet to ir susirinkom. Nu, aš noriu, bet tave pažint. Taip. Bet bendrai, net ir dabar kartais jokiuosi, kad lygi tokie esu pasiekęs. Kolegai, nesakau, kad noriu ledo. Mes sustojom degaliniai, jisai pareina su ledu. Aš jam sakau, ačiū. Aš sakau, šiaip norėjau, bet nesakiau tau. Ir jeigu tu būtum parėjęs be ledo, tai irgi būtų gerai. Nes jeigu aš būčiau tą pasakęs, tai aš tada būčiau tave pastumėjęs. O gal ne visada reikia stumėti kažką kažkur. Išorinė motyvacija yra gerai. Kaip pavyzdys, vat, misijos sutikti žmonės, man buvo išorinė motyvacija. Tuo, kad pamačiau, kad žmonės yra įdomus, kodėl jie įdomus. Okay. Bet ta išorinė motyvacija, jinai inicijuoja kaip laužą pakuria, pradžiui jisai mažas ir tada vis dėlto tu esi tas laužas, tu turi užsikurti. Nu, kaip, tavo kuo misijos žmonės, kaip tave įtakojo tavo pokyčius? Jie parodė, kad galima gyvenimą gyventi visiškai kitaip, negu man buvo matyta mano šeimoje. Tas vat, modelis. Jo, modelis. Okay. Nes tai, kas vyksta vaikystėje, labai stipriai mus įsirašo ir negali būti kitaip. Vertinimas jau atsiranda toks šabloniškas. Vertinimas, dėl vertinimo, vėlgi, ar vertinti apskritai yra, jeigu pradedi vertinti, ar tu eini į tą pusę, kad būsi teisus, ar bus teisinga. Ar teisus, ne? Jo. Su antroje pusė, ką renkėtų. Tai vėl einu į tą pusę, kad, nu, kaip ir vertinti jau, nebereikėtų nieko. Priimi, kas yra. Gali vertinti, bet iš karto klysi, iš karto klupsi. Matai, žmogus sėdi ir prašo išmaldos, tu vertini, kad... Ar čia, reikia jam duoti ar ne? Ar reikia duoti ar ne, kodėl jis čia. Ir vėlgi, iš to, kad kalbiesi, bendrauji, girdėjau istorijų tokių, kad į pirtį pasikviečia žmogų, kuris, nu, ten truputį prie ūkio, jį pasikvietė padirbėti, paskui žmonės į pirtį renkasi ir pasikviečia tą benamį. Ir jis, ta žmogus tokių istorijų pripasako, kad visiems žandikulis atkritęs ir tie žmonės sako, išvada tokia, aš dar nesu gyvenime tokių gavęs pamokų. Kokias tas žmogus patyrė? Jo, jis kokias patyrė ir iš tikrųjų, vat kaip gerai, kad mes jį prisileidom, nes dažniausiai mes neprisileidžiam, mes įvertinam,
kaip pavyzdys, matai kažkoks nuteis, tai... Nuteis lengviausiai. Nuteisiam, veidoskaita yra tokia sritis, kur vieni labiau įsigilinę, kiti tiesiog mes iš pasąmonės numatom. Šitas teigiamą kažką spinduliuoja, vieni mokslininkai sako, kad mes per nosį suprantam, ar tas žmogus geras ar negeras, mums bus... Iš nosės formos? Su nosimi mes gauname orą, kvapą, bet to kvapo mes nesuvokiam kaip kvapo, jis gali kvepėti pačiais skaniausiais kvepalais, bet mūsų nosi yra receptorius, kuris užkoduota tam tikrą informaciją tame kvepe paima ir tą paskui mes įvardinam kaip antipatija, yra 5 sekundės, atsisėdo žmogus, ar ne, ar tiesiog priejo ir tu prie 5 sekundės maždaug nusprendi. Tai nu, viena yra vizualas, ką tu matai, bet ir yra ta nosis. Tai vat mes grįžtų prie to, kad įvertinam tą žmogų ir tada mes tam tikrą savisaugos skydą įjungiam. Bet jeigu tu visiškai atini draugiškai, atviras, nuoširdus, atviros knygos principas dabar netgi toks įvardinu, kad susitinki žmogų, ar jis ant laiptinės geria alų, sakai, reikia man pagalbos. Jisai pajaučia, kad kažkam gali būti naudingas, nors šiaip jį daug kas gal nurašytų, jisai tau padeda. Ir paskui tu su juo sveikinėsi ir jis su tavim sveikinasi. Bet jeigu tu prie tokio žmogaus prieisi, a, girdi, kiek valandų? Kaip tu šauksi, taip atsišauks. Vėl daug yra posakio, ne? Ir jie tikrai atspindi veikia. Tai va, tai kaip tu spinduliuoji, taip ir tau. Iš tokių istorijų ir man visiškai tai įvyko. Tai kur aš bevažiavau, per Rusiją, Kazachstaną, visur žmonės pozityviai su manimi draugauja, sako, o, savas, brolis, nes rusiškai truputį kalbu. Spribaltikį. Aha. Pendambiškai tokia šustresnė publika ir, išsipasodėtų. Ir į namus pasikviečia ir 3 valandas vaišina. O geras. Bet kad pasikviestų, tiesiog mažas mano blokų nuėmimas, išdrisimas eiti, kur liktais pavojinga. Pradžiui sako, gal piemo 25 metų su motociklu, sako, gal nori kupranugarį pažiūrėti, o aš jau ten kelias dienas važiuoju, matau per kelią bėgančius kupranugarius ir galvoju, nu, smagu būtų prieit, bet jie tokie laukiniai, baisoki, ir tada jis man duoda galimybę, sako, nori gal pamatyti, noriu, mes per stepę 0,5 kilometro jau kupranugarius apžiūrinėjom, tada jis sako, gal nori pieno paragauti, aš jai pieno negeriu, karvės pieno, bet čia kupranugario. Nu, bet švara, visa kita. Bet vėl sakau, noriu. Gerai, sako. Tai leidė būti tuo ragautojo, ne? Aha. Sako, čia mes prie vietos jo kažkaip gausim, pasimelšim. Ne, sako, reikia važiuoti į kaimą. Vėl galvoju, mano motociklas jiems pagal jų atlyginimus visada išgirdus sumą pakankamai atrodo brangus. Mhm. Kažkur važiuoti vienam pačiam į kaimą, taip vėl pamastau, nu sakau, gerai, važiuojamės į kaimą, apibėga 20 vaikų, sakau, gal vis dėlto tą motociklą į kiemą įsistumėm, gerai, įsistumėm į kiemą ir tada jo mama jau paruošusi stalą, sūriai visokie vytinti, dehidratuoti, ten pasako istorijas, kad jau tie sūriai keli šimtus metų tokie rutuliukai gali stovėti ir metus, nebijo šilumos, šalčio, jį įsimeta į žandą ir per stepę savo joja ir po truputį, va taip va, geras. Ima tą maistinę vertę iš to sūrio, kuris būtent va toks ilgas. Tada man pripila kupranugario pieno, šubat vadinasi. Ir pripila tiek daug. Vat kaip šitas podukas, tai dar didesnis truputį. O aš kadangi tik tais paragaut, kaip ir norėčiau, ir vėl mintise, o jeigu man nepatiks, kaip dabar? Nu vis tiek, aš jau paragavau, tai jiem išpilti reikės, vis tokių minčių įbėga toks chaosas, nu, bet aš paragauju, skanu. Ir tada aš kiekvieną dieną kažkokioj kaviniai, kur valgau, pakelės visur, klausiu, ar turit šubato, jeigu turi, geriu, vietiniai eina, sako, geri, sako, nu ir kaip tau pilvas, visi taip truputį lyg su šypsena, turbūt kitiem būna, kad netoleruoja. Sakau, liuks, viskas gerai. Tai va toks atradimas visiškai... Tai, žodžiu, leidis... O tai visą laiką buvai tas ragautojas, bandytojas? Ne, ne. Vat... Kada pradėjo atsirast poreikis?
čia tų gyvenimo spalvų patirti. Kai supratau, kad aš galiu. Kai aš galiu rinktis. Aš galiu rinktis, aš galiu įsileisti, nebebūti su ribomis. Jeigu kažkam ir norisi sakyti, kad vis tiek čia yra ribos, tai toj pačioj kelioniai važiuojant, kai tu važiuoji visą dieną, yra daug laiko apmąstymam. Mhm. Tuos apmąstymus karts nuo karto pertraukia kokie nors žmonės sutikti visiškai atsitiktiniai, kurių buvo iš viso pasaulio, iš Teksaso turiu dabar draugą. Ten susipažinau. Ten susipažinau, yes. Kurio ir vėl čia bepasakojant istoriją šakojasi kaip medžio lapai, tai jis prakirto padangą, jam tik tais už 2 savaičių, už 2,5 tūkstančio kilometrų galėtų Almatoje tokią atvežti, tai jisai sėdė lėktuvą iš tos vietos, kur nutiko, nuskrenda į Gruziją, nusiperka padangą, aplanko draugus, po 4 dienų grįžta, susimontuoja ir mes tada kitą dieną važiuojam kartu. Jis visą savo kelionę pradėjo iš Teksaso į Vokietiją, Vokietiją ir tada per Turkiją. Aš baigiau savo trumpą kelionę, kuri vieniem atrodo ten 8 tūkstančių kilometrų. Vau, va čia vertinimas. Ten žmonės, kuriuos sutikau, dažniausiai sakydavo 30 tūkstančių važiuoju, 35, va taip va, vidutiniškai va tiek. 3-4 mėnesius žmonės važiuoja. Ir dabar jau nuo kurios vietos šiuo atitrūkau, kad supratau, kad reikia bandyti, ragauti ir tos ribos. Tai jeigu mes turim apvalų žemės gaublį ir mes turim savo sklypo ribas, tos ribos mus labai stipriai riboja. Mhm. Ir visi sako, reikia plėsti ribas, mes plečiam ir jau yra pakankamai geras pliusas, kai mes ribas tiek praplečiam, kad jos už horizonto nueina. Jau mes turim minty. Patirčių išdrįsimo būti prieš save tikram, nemeluoti sau. Ką reiškia nemeluoti sau? Jeigu nepatinka, tai sakyti nepatinka. Ok. Kaip pavyzdys dabar, gal aš tave įžeičiau, sakydamas, kad čia per karšta, ne, kad čia kondicionieriaus reikia. Aš galvoju, reikia ventiliatorius atstatyti. Bet galiu galvoti, čia nepažįstu aš dar to žmogaus, bet jisgi mane į svečius pakvietė ir... Aš laukiu, kad man patinka vasara, bet čia filmavimo metu vasara čia netinka visiškai. Tai vat, ir tada liktais jau būni nebe savim, nes tu viduj truputį taip, nu, spurdi, nes tu save sulaikinėjai, bet bandai būti mandagus, reiškia, uždėta kaukė, šypsausi, nu, jeigu dabar man tą akimirką bus liūna, tai aš ir būsiu. Susimastęs, gal ne liūna, susimastęs, būti tikru prieš save, tada mato tavo pašnekovas ir kodėl verta būti su atviros knygos principu. Sutinki žmogų, bandai būti malonus, ta žmogus galvoja, o, koks malonus žmogus. Nu ir jūs tada susidraugavot Facebook'e, gal kažkokia bendra veikla kažkur pradedat ir darant jau tą veiklą, tu jau galvoji, nu galiu atsiskleist, tu atsisklidi ir tam žmogui žiūri į tave, blemba, mes šiek tiek gaišom, o jis tipo toks, tai geriau va, mes susitikom ir iš karto, pirmo susitikimo metu, ekstremalus tu, ekstremalus. Tai čia, kai antrą pusę susitinki, tai geriau nemandravot ir ten nerodot, koks jis čia fainas ir pukuotas, tu tik visas tos stovinčios kojinės pasimatys. Būtent. Tai antra pusė irgi yra gyvenimo palydovas, kaip ir visi likusieji žmonės. Mes, aišku, prisirišam, žiedą užsidedam, bet labai man patiko to paties Osho mintis, kad taip turi mylėti, kad jeigu rytoj vis dėlto, nu, ne tau, tau tinka, tau patinka, bet tam žmogui tu nebetiksi, tai paleisti visiškai paprastai. Kaip tas yra sudėtinga. Kaip apie... Jeigu truputį paprasčiau, su santykiais labai viskas sudėtinga, su daiktais. Vat, iš to paties Afganistano vežiausi 2 savaičių tranzitas buvo, kariniai lėktuvai, rankose elektrinė gitara, kurią atsisinčiau iš Amazono. Bet kam vežtis iš... Nu, aš ten būdamas ją atsisinčiau tam, kad turėčiau 1,5 metų ką veikti, groti mokytis. Ten aš sutikau Gediminą Simniškį, Antės bosistą ir kitų dar grupių muzikantą, kurį sutikęs pradžioje, aš nežinojau, kas jis. Iš vaizdo atrodo, lyg žinomas žmogus, bet neisi, vėl nedrasu paklausti. Dėl to ir sakau, kad tas vat, 25 metai Afganistanas, toks lūžio momentas, kai pradėjau išdrysti. Okay. Labą dieną, jūs man kažkur matytas. Ir mes atrandam, kuris matytas, o gal netrandam. Paskui aš jį sutikau antrą kartą. Aš jau baigiau savo misiją, jis vėl atvažiavo, taip gausi, kad mes prasikytėm. Ir tada jau karšta palapinė, atsidaro duris,
šviečia labai stipriai saulė į vidų ir kažkoks siluetas įeina ir klausia, kur čia laisva lova. O, žiūriu, Gediminas Jauniškis, sakau, virš manęs. Ir tada mes kalbamės apie muziką, jis pasakoja savo patyrimus, kaip su bosinė gitara, kuri turi 5 stygas, sako, kaip 5 užgauni, tai žmonės ne tai, kad išgirsta kaip vokalista ar solinė gitara, tiesiog išgirsta. Tai sako, bosinė tą stygą, žmonės pajaučia, ji perina per salės grindis. Žemas buvo. Jo, žemas, kitai, tai, vat, kai jau pradedi bendrauti, tai tiek visko gauni. Šiais metais bandžiau truputį paskaičiuoti, tai vien šiemet pas mane apie 20 naujų žmonių atsirado. Ir mes tą temą, kodėl skaičiavau, kalbėjom su draugais ir sako, naujų draugų neatsiranda. Ir sakau, įsivaizduojat pas mane, truputį paskaičiavau, kad vat tiek dabar žmonių. Bet dabar lengva susidraugint, bet tą santykį palaikyti netaip paprasta. Tam reikia skirt laiko dėmesio ir būti draugiuku. Tai moki draugauti? Ar daugiau tas vadinitas draugiškas pažintis, kurios suveda? Jeigu taip lyginti, tai yra draugai, kurie buvo prieš tai, su kuriais lygtis tu ten 10 metų ir tu tą draugystę lyg bandai puoselėti ir tas santykis neprilyksta tokiam santykiu, kur su žmogum gali susitikti arba susiskambinti 2 kartus per metus, bet tai broliškai. Giliai pasikalbėti, pasidalinti, susitikus tau iš tikrųjų yra gera, tai kitoj plotmėj ta draugystė, tas bendravimas kitoks. Vėlgi toks gilesnis, tikresnis. Jeigu dar sugrįžtant, tai kam tą gitarą reikėjo vežtis apsikabinus? Ką galėjau palikti, palikau Afganistano vaikam. Kedus, bliuzoną, ko nebereikia, palikau gitarą, galvoju vis tiek, aš toliau su ja grosiu. Bet pasirodo darbai, visa kita, ir ta gitara 6 metus tiesiog pradžiai kabėjo ant sienos, paskui nebekabėjo, buvo padėta, ir vakar nusprendžiau, kad jinai man brangi, su ja daug smagaus visko, ir mano pirmasis atsistojimas prieš publiką su ja buvo būtent ten Afganistane ant scenos. Bet aš neprisirišu. Kaip sakiau, kad prie žmogaus reikėtų irgi neprisirišti, jeigu jam nebegerai, tau nebegerai, tai paleisti. Tai vakar įdėjau į skelbimą ir galvoju, kažką džiugins ta gitara. Ok. Tai tas neprisirišimas, o tai kada pradėjai jaus, kad nereikia prisirišti prie daiktų, pavyzdžiui? Kai turi daiktą ir tu jam neskiri dėmesio. Atlaisvini vietą namuose. Tada esi nepatenkintas tuom, kad tu turi motociklą, bet su juo nevažiuoji. Ir tada galvoji, liktais reikėtų, bet neturiu kada. Save pats pasistatai, pats niekas kitas, niekas nesako, tau, Andriau, reikia turėti motociklą, tau reikia gitarą, taigi tu pats. Tu nori ir kodėl vėlgi vaikiškumas. Vaikas ir nori. To noriu, to noriu, to noriu. Tai gal dabar jau galėčiau vardinti, kad truputį pabrendęs, subrendęs vaikas. Bet dar ne paauglys ir turbūt niekada suaugęs, pabrendęs vaikas, kuris jau atsirenka, kad gerai, dviratis yra smagu ir va dabar važiuosiu dviračiu. Tai šiemet sausio 1 nusipirkau dviratį ir nuo sausio 3 pradėjau važiuoti darbą. Žiema, pavasaris, dabar vasara, važiuoju su dviračiu, nes dviratis man smagu, bus nebesmagu, nebevažiuosiu. Okay. Ne dėl to, kad reikia, ne dėl to, kad kažkas sako, kad ką tu kvailys, žiemą važiuoji, man smagu. Pasirodo, galima ir žiemą važiuoti komfortiškai, gerai. O galim kitų kampų šiek tiek temą pasukti. Pavyzdžiui, tas bėgimas nuo savęs. Kiek tau artima šitą temą? Tas vyko. Kaip tai? Kaip suvokt, kad vyksta bėgimas nuo savęs? Aš savai pradau, tai įdomu, kaip tu radai. Atsiranda per va, tuos pačius žmonės, kurie truputį parodo tą sąmoningumą, taip švelniai, būtent neperspaudžiant, ir kai tu jau išdrįsti savo nebemeluot, užduodi tą klausimą, ar esu laimingas? Ne. Per klausimą. Ir jeigu ne, kas vis dėlto tą daro? O ką reiškia, ar esu laimingas? Ką reiškia būti laimingu? Vat būt čia ir dabar. Čia ir dabar būt laimingu. Po vienos sekundės irgi dar būt laimingu. Net jeigu, kaip sakiau, tu įbridęs į purviną vandenį iki kelieno, būt laimingu čia ir dabar, ne kaip 5 metai praeis, kai tu vėl gavai tą situaciją
ir tu išvengiai čia ir dabar jau būti laimingu, suprasti, kad tai turės prasmę, kad turi prasmę viskas. Tai čia į priekį orientuot. Tas, bet neužsiciklinant, kad ateityje, kad vat kai jau kažkas bus, ne. Ateitis irgi bus čia ir dabar. Po minutės irgi bus čia ir dabar. Tai tiesiog tai pajausti. Taip, leisti savo. Gerai, tai kas tada reiškia, yra bėgimas nuo savęs pagal tave? Nebūti čia ir dabar. Nebūti čia ir dabar. Tai reiškia orientuoti į praeitį arba į ateitį. Į praeitį, ateitį, į išorę. Kas kitiem žmonėm atrodytų gerai, kad jeigu aš čia būčiau atėjęs su varlite, tai gal tiktų labiau prie Dariaus aprangos ir tada būtų viskas teisingiau. Bet man varlytės nepatinka, kaip pavyzdys, ne? Tai ir tada aš čia sėdėčiau su to varlyte, bet nebūčiau laimingas. Ir tada bėgčiau nuo savęs. Ok, tai daryt tai, kas tuo metu nedžiugina. O tai geriau, kaip tada prisitaikymas prie visuomenės normų, kažkokių tais vat, visuomenės lūkesčių? Čia kaip man dabar, vat, esu verslo klube ir ten mus nereikvavimo ta aprangos kodas. O man kuo toliau to vis mažiau nori su aprangos kodo. Man vos neprangos kodo norisi tik tais vat, laidų metu. Aš aprangos kodą, kaip pavyzdys, pačiam prieš pokalbį norėjau pasiūlyti, kad netgi visai būtų tikrai, kad pabandyti aiškiai parodyti, kas aš esu, tai čia ir tų rūbų nereikia. Oi, come on, čia... ekstremalu, taip pagalvojau, kad ekstremalu. Ir mūsų dar kokį gongą, tam būgną, ne? Net ir nesiūlysiu, taip, ir tada mažėja tikimybė, kad vis dėlto kažkokią tu žinutę pasidalinsi, kad nebūsi per ekstremalus. Samoningumo temoje tas turbūt labai tinka. Visi mes einam per gyvenimą, baigiam vidurinę mokyklą ir va taip imkim tą kaip atskaitą 12 klasę. Visi vienodai 12 klasę baigė, nu, labai panašius turi modelius mokyklos sudėtus. Bet paskui visi nueina labai skirtingai. Tai jeigu mes čia sėdėtumėm visiškai keistais apdarais ar be apdarų ir muštumėm gongą, tai galbūt mes savo tai esam pasiekę jau 18 klasę ir tinka mums, va čia vėl tas aspektas visuomenės ir aplinkos, kad tavo laisvės neturi kito laisvių riboti kažkaip, tu vis dėlto neturi būti nepatogus. Nu, ta prasme, kad tu eini ir labai garsiai iššauki vidury nakties, nes tau taip gerai, tu laimingas, bet tu žadini kitus. Reiškia jau... Netrukdyti kitiems. Jo, netrukdyti. Jeigu tu nori su dredais eiti, nu, gal čia nėra tokia didelė blogybė, ne, ir kažkas pažiūrės, kad, o, šitas čia su dredais. Kaip jis gal ir aš noriu. O gal kitam bus inspiracija, vat niekada nežinai. Kaip mes dabar šnekam, aš nežinau, kaip kam ką įtakos. Niekas nežino. Jeigu tikėtumėsi... Malonu būtų, vat su to lūkesčiu, nu, dar yra jau šiek tiek. Vis tiek norėčiau, kad tai turėtų prasmę. Bet svarbiausia, kad tas eitų iš širdies, iš vidaus, ne kad... Noriu, nes tada mane pamatys, tai sužinos, kad čiužiniai lygu pinigai. Žinok, man porą klientų yra tik, kad jie išlaidu, tai čia monkės tai biznis. Tai vat būtent apie tai ir kalbu, kad... viskas susimoku, kad tos laidos vyktų. Būtent apie tai ir kalbu, kad jeigu vat toks būtų modelis, tai nu, tai tada tikrai... Jo, čia... Ne. Žinok, kas subendravęs su vlogeriai, nu, kaip youtuberis, tas vlogeriais, kur kai pasitampa skaičiais, dėl skaičių darbas tada pradeda mažiau džiuginti. Kai gavau tokios informacijos, tai man dabar, aš netgi sąmoningai statistikos, aš net nežinau dabar, kiek sėkėjų yra. Kuo daugiau statistikos, tuo daugiau vertinimo. Prisirišimo. Ir tada rėmų. Jo, jo. Ir aš nebaigiau apie ribas va kalbėti, kad kai už horizontą tas ribas tu prapliti, esi laisvas, paleisti, atiduoti. Tai mano tikslas yra, kad tos ribos ant tiek plėstis, kad juos jau už horizontą jų nemato žmogus, jau jaučiasi gerai, atrodo, čia nėra tų tvorų. Ir tos tvoros eina į kitą pasaulio kraštą, į kitą pusę. Mes čia esam gaublio viršuje ir jos tos tvoros eina ant tiek didelis tas mūsų sklypas, tas sklypas yra visas pasaulis. Vat tapimas pasaulio piliečio, aš supratau, važiuodamas tos didelius kilometrus, kad ta tvora eina į kitą pusę, eina ir tada ten vėl jinai mažėja. Jinai tampa tik taškas. Nu, tokio dydžio tvora, įsivaizduokim fiziškai, bet mes esam už tos tvoros. Tai neneigiu, kad ribos yra, pas kiekvieną jos yra skirtingos, vėlgi laimė neneigti nieko, nebūt krašte kažkuriam. Arba tam, arba juoda, arba balta. Į politiką geriau nesivelt. Nes ten daug yra tų ribų, kurios
skiria žmonės atskirti. Sėdimą prie stalo ir ten, kur vyksta politinės kažkokios ten diskusijos, man net neįdomu. Nes ten yra kažkokia vat, jau šališka nuomonė. Ir nereikia manęs. Noriu dar pasidalinti iš tos pačios kelionės. Italą sutikau ir aš jo savo standartinių klausimų klausiu, kiek važiuoji per dieną. Jisai sako tiek, kiek noriu. Turi prasmės. Turi prasmės. Ir tada galvoju, aš turiu atostogas savo sistemoje, kurioje esu, darbas, šeima, nuo šeimos šia 3 savaitės, vėlgi daugelio vertinimų, kad su minuso ženklu šeimai, bet kai grįžau, aš supratau, kad čia buvo toks pliusas. Kame? Kad aš išvykau, nes man pasirodo, jau reikėjo. Visi persidirbimai ir čia mano pirmos gyvenime atostogos. Prieš tai mano atostogos būdavo tam, kad sesiją išsilaikyti. Ir tai buvo 3 metai po to, taip 5 metai vos ne taip. Tada kokios mažos atostogos, nu savaitės, nėra taip, kad visiškai buvau be atostogų, bet taip, kad atostogos yra atostogos ir be jokio bėgimo. Sakykime, prieš tai buvau taip savo užsisukio sistemą, 2 darbai, mokslo universitete ir profesinėje mokykloje, vienas vaikas vaikšto, kitas tuoj gims. Man vienas žmogus sako, čia vienas žmogus visą tai daro. Ką tu čia vardini? Ir tada gaunasi, kad motociklas stovi ir tu liktais norėtum važiuoti, bet negali važiuoti, nes nu, čia tiek visko esi prisidaręs savo, pat savo. Ir vat kai esi prisidaręs, tai ir tada supratau, kad taigi bėgu nuo savęs, kad pabūt su savim, kad pasimt, atsisėst, paveikt nieko. Nes jau miego noris grįžus. Miego norisi. Miegas išbalansuotas, tada atsibudus, energija netokia ir visose tose veiklose tada vėl tu jau nebe toks, koks tu galėtum būti vienoje veikloje su pozityvo daugiau ir tada ta veikla pradėtų tau nešti didesnius pinigus, nes tavo darbdavys matytų, kad tu ne šiaip atėjęs kaip standartinis vienetas atlieki tą funkciją, bet tu su šypsena. Jeigu ir pinigų tai netneštų, tau atneštų ramybę vidinį. Mhm. Tai vat, less is more. Tas pasakymas tai. Vėl. Nu, bent jau man tas visiškai galioja, kai paleidu, pažiūrėjau, mes savo veikloje be reklamos gyvenu. Ir daug geriau sekasi, nes reikia mažiau kaštų maitint tą visą reklamos industriją. Ir galvoju, žiūriu, kad užtenka tiek, kiek yra. Ir atrodo, netgi daugiau patapo, kai nebėra to forsavimo. Nes reklama yra forsavimas. Taip. Trašos. Ir kai suvokiau, kad kažkas čia dabar su reklamos tema, tai man dabar toks dar atviras klausimas. Kodėl tokia industrija sukasi ir atrodo ta viskas užkiša materį? Yra kam naudinga? Sukurti sistemą, visus įsukti į sistemą ir tada jau vienas kitą kovoja, bando. Jeigu niekas nebepirktų reklamos, ta industrija žlunga, o reklamos to fono vis tiek būtų tiek pat. Geriausia reklama visi žino iš lūpų į lūpas. Mhm. Tai jinai ir sklistų. Toliau, jeigu tu gerai darai, tu išsilaikytum, tu kažkokiais svetimais pinigais, tu paėmęs paskolą, gali save per visus televizijos kanalus paleisti ir tada tu gausi klientūros. Visada aš galvoju, ar ilgalaikiai, bet nu, pamodeliuokim taip, ar ilgalaikiai perspektyvoj visa tai vis dėlto bus tvaru po 10-20 metų. Jeigu tu be reklamos neišsilaikytum, nes tu prastą produktą duodi, prastą paslaugą, tai tu užsibūstinai, ne savo pinigais, bet kaip sakiau, skolintais, paėmė tai, kas tau nepriklauso, pas tave tada nu vis dėlto atėjo. Yra tie, kurie suveikia reklamą, ateina, bet ilgalaikį perspektyvą tu vis tiek užgesi. Nes tu esmės neduodi. Reikės atiduoti. Reikės atiduoti ir pas tave nei žmonės, nes tu produkto neduodi gero. Ir tada galvos, va, dar tapų reklamos auka. Jo, tai va, tas reklamos tema, tai man dabar tokia labai įdomi. O kaip, pavyzdžiui, galėtume vardinti, kuo tu esi turtingas? Kame tavo turtai? Esu turtingas, kad man jau yra gerai visaip. Palapiniai gerai, bute gerai, darbe nuinu irgi gerai, čia su man gerai, va čia yra turtas. Jeigu vos kokia nors materialinė tema atsiranda ir, nu, kyla mintis, kad kažko neturiu, kažką būtų smagu turėti, tai pagalvoju, kad turiu labai vertingą dalyką.
ir džiaugiuosi ne tada, kai jį praradau, bet va dabar aš galiu vaikščioti. Kokia yra milijonų vertės dovana, kurią aš turiu. Tai ne tik vaikščiot girdėjau. Ir visa kita. Visi receptoriai. Tiesiog kažkokį vieną pasiėmė, pasidžiugi tuom, savo primeni. Nu jo. Optimizmas turbūt yra variklis. O teko pačiam kokių kraštutinių patirčių turėt? Nu, tokių, kad šiek tiek sudrebintų ir va, dar labiau va, atsirastų dėkingumas už tai, ką turi. Apskritai dėkingumo tema. Dėkingumo tema jau pradėjau pagaliau daryti tai, ką seniai žinojau. Labai dažnai vat būna, mes išgirstam vis dėlto tas atmetimas. Tu jau liktai žinai receptą, bet nu, dar nedarai. Dar gal truputį pabūsiu kažkada. Sužinai kokią nors praktiką, pavyzdžiui, atsisės prieš veidrodį ir pažiūrėk į save. Nu galvoju, nu gal čia taip dar truputį... Dar pasikalbėk su to žmogumą, ne? Kvaila. Ne, užteko man pirmus kartus atsisėsti ir jau atėjo supratimas, kad tai aš visą dieną būnu va toks, o mano natūrali būsina. O jeigu aš nusišypsočiau. Ir tai, kad aš nusišypsojau, privedė prie to, kad aš esu dabar čia. Nes žmogus kitoj stalo pusėj pamatė tą mano šypseną, užsikrėtė, visi ratukai sėdėjom, taip viens per kitą pradėjo juoktis, paskui mes pietaujam, su tuo žmogum jau tam tikras ryšys, vien vadino tos tokios iš pirmo žvilgsnio kvailo šypsenos. Ir paskui mes jau su juo susibendravom ir jisai paskui sako, žiūrėk, čia tokiam aš interviu buvau. Ir paskui jisai sako, gal ir tu norėtum. Su Pauliu. Taip. Okay. Dėl to, kad aš ryte žiūrėjau į veidrodį ir tą dariau nebe pirmą kartą, bet supratau, kad nu, kažkoks rūškanas tas veidas, tai reiškia, aš tą spinduliuoju. Tokį. Tai vis dėlto aš galiu kažkiek keisti aplinką vien tiesiog. Kai nėra dėl ko, niekas nepasakė anekdoto, bet tiesiog pasišypsuoti. Tu kiek yra tyrimų tam padaryta testų, kai viešoji vietoj pradeda ar juoktis ar kažkas ir ten užsikrečia visą publiką. Ir rodos iš nieko. Kai pasigilini, tai pasirodo serotoniną mūsų smegenis išskiria ne tada, kai mūsų smegenim yra linksma, bet kai joms yra linksma ir tada mes pradedam juoktis, čia yra jutikliai, kai jie įsijungia, tada išskiria. Okay. Jeigu mums bus linksma, bet mes vis tiek vat šitokie, santūrus. Čia mes šypsena, ne? Mes negausim saldainių. Okay. Tai iš tos pusės gaunas, kad mes galim ir suvaidinti, mes šypsomės. Ir serotoninas savaime gaminasi. Jo, jis išsiskrinėja. Sėdi ir laimingas, ne? Okay. Andriu, aš turiu to klausimą. Aš visų savo pašnekovų klausiu. Kas tau yra meilė savo ir kaip tu save myli? Šiek tiek pat minėjai, bet gal yra... Ar savo atsakinėjai šitą klausimą? Ar šitoj temai buvo kada nors? Tai toks vienas turbūt sakinys būtų daryti tai, kas tau patinka. Tai yra meilė savo. Okei. Okay. Tai per visų pirma reikia pagalvoti, kas patinka. Tai. Tai kiek tam skiri laiko ir dėmesio? Kai dirbi du darbus, tai, du mokslai, kai, kai turėjom du savaitėm atitolo, va, turėjau tris savaitės suprasti. Padaryti visokius dalykus, kurie tas pats nusinuoginimas, rūbai tie apdaraimus vėl deda. Įformina. Įformina kaukės tam tikras ir panašiai. Kazakstane paplūdimys, kažkur žmonės matau yra, nusirengiau nuogas į jūrą. Pirmą kartą, kaip suaugęs žmogus, nebe vaikas, kai vaikystėje atrodo visiems nu, normalu. Normalu ir nudistų paplūdimiuose, kai suaugęs esi, bet man tai buvo tam tikras toks tabu. Tai vat per tas tris savaitės visokie tokie tabu buvo sulaužyti, buvo pienas, kuris man neįprasta paragauta, gauta žmonių šiltumas, bendravimas. Tai tos tris savaitės buvo tokios vėlgi po 25 gimtadienio Afganistane, dabar buvo tris savaitės. Tas supratimas ir vat nuo to vėl aš matau, kaip viskas eksponentė į viršų, į priekį. Ką reiškia į viršų? Kas keičiasi dabar? Keičiasi taip, tai kaip aš... Vertinimai? Tai jų nebeliko. Ką rimtai? Nebevertini? Oho, tai čia nu šitus žmogum sėdžiu šalia. Nu, gerai, gal labai, bet minimaliai. Taip, save pagauni, nes jeigu visiškai nevertinti, tai gal reikėtų sėdėti užsimerkus, susikoncentravusi trečią akį, kai
smegenys yra išjungiamos, nes mūsų smegenys gyvertina. Tai taip. Jos vis kažką bando pridėti, susisteminti ir panašiai, bet nu, stipriai to atsisakau. Kai šiandieną Vataušus interviu atmontavau, tai realiai baimė yra įmontuota kaip savisaugos mechanizmas ir mes jo negalim išjungti. Nori, nenori baimė bus, jinai vertina, kas saugu, kas nesaugu. Aš turiu baimę, kad nieko nebijosiu. Vat tokia mano baimė. Baimė nebijoti, nes būtent tai yra savisauga, bet iš tikrųjų daug įvairių dalykų sudaręs, ekstremalių. Ką reiškia ekstremalus dalykai tavo vertinimu? Šuoliai parašytu, motociklizmas, mišku, lėki, vienas pats, plus tą darai, tai jeigu ir kažkas paslystum, niekas tavęs tau pagalbos nesuteiktų, okay. Tai statymas save į pavojingas zonas. Truputį. Kam po to reikėjo? Vienas atsakymas toks, kad kai tu darai kažką tokio kraštutinio, tai tu išjungi smegenis. Reiškia, va tik tais tokiu būdu galėjau, tai buvo pirmosios pamokos, išjungti smegenis. Kaip pavyzdys, jeigu tu balansuoji ant lyno, tu negalvoji balansuodamas, o paskui reikės nueiti į maksimą. Ne, tu visiškai čia ir dabar, balans. Kai tu lėki motociklu per mišką, tai irgi nėra darbų, visų veiklų. Sportė jau irgi yra tas pats, kad čia ir dabar. Kai depresijos žmogui kabina, tai vienas iš pirmų dalykų, ką daryti, tai susifokusuoti sportas ir viena iš tų priemonių. Taip, tai vat iš to, kai jau pradedi savęs klaust, ko tau reikia, ko nereikia, kada tu laimingas, kodėl tu negali būti laimingas ilgiau daryti tą, nes yra tų paties prikurtų daug dalykų, ribokai, tu jų atsisakai ir paskui eini į tą pusę, kad nuo kraštutinumo, nuo ekstremalumo gali eiti jau atsisėdęs ramiai, vis dėlto saugiai, nes motociklu lėkdamas mišku, bet saugiai, grodamas irgi išjungti smegenis. O tai baimė atsisakyt, tik irgi jinai yra. Nes tai yra kažkas tai saugumo jausmas, o kaip aš tau su saugumo jausmu? Ar labai tavi reikia tos tokios kontrolės, kad kažkokia saugumo va, tą iliuziją turėti? Kaip pas tave kontrolės yra? Čia kalbam apie psichinius dalykus labiau, saugumas, darbo vieta. Apskritai, vat, kiek tau kontrolė vat, tas saugumo jausmui užtikrint galioja? Vat, tarkim, vat, tas nu, jau apšvietimas jau kažkiek kabina, vadinkim taip, nes nu, jeigu vertinimo mažiau ir suvokia, kad jeigu ir kažkaip vertini, kad bent jau sustoja. Bet vis tiek yra kontrolės dar. Nes nu kitu atveju mes nebūtumėm sociume, kaip sakai, sėdėtum tenais pamiškėje ir ten tą trečią akį žiūrėtum. Kaip pavyzdys, išvažiavus su dviračiu, tai į tą ilgesnį jau kelionę atsarginę kamerą pasiėmiau. Nu tai vat čia vėl ir apsisaugojimas, tam tikras pamąstymas. Maršruto sudėliojimas, ten labai iki smulkmenų planavimas. Pirmos nakvynės metu aš dar nežinojau, ką darysiu ryte. Nes būtent tas italas iš Kazakstano tą patį paskui iš jo išmoku būtent, kad neturėk kažkokio labai plano. O jeigu ir turi planą, tai kai jau yra beveik jisai įvykdytas, jį paleisk. Atsisakyk jo. Tada yra tas smagusis momentas, juk visada yra pats ėjimas, pats kelias. Ne kai pasieksi tašką už 1000 kilometrų, o tada būsiu laimingas. Tada bus vėl ateitis. Tai čia kaip man čia pasakojo vienas, kad kamino kelią per 21 dieną nuėjo. Tai čia žinok, 3 savaitės, kai kiti eina 6 ir daugiau. Čia yra kilometrų sukimas. Su motociklais kiti irgi. Važiuoja, suka kilometrus, bet, aš irgi sako, sukau. Jis buvau. Reikia mėgautis, o ne sportuot. Vat būtent. Čia dar kūną galiu susivaryti, nu čia dar kiti kraštutinumai. Tai tas italas tą ir pasakė, kad važiuoju tiek, kiek noriu, neužsibrėžęs kilometrų. Ir tada, kodėl jis gali, vat nuklydau po to, sakydamas, kad turiu tą sistemą, turiu 3 savaitės, vat esu įsirėminęs. Tai ir negaliu važiuoti kaip jis, ne? Tai reiškia, reikia pradėti galėti. Pradėti galėti reiškia atsisakyti kažko. Vėl gaunas, kad paleidimas bus tas, kuris paskui duos, kad galėsi važiuoti daugiau. Tada aš jo klausiu, kaip tu orientuojasi. Ir aš iš karto jam pateikinėju tai, ką pats naudoju, atsakymus, GPS tas, ir jis man sako, ne. Tai kaip? Jis sako, aš tiesiog žinau, kur man reikia. O jeigu nežinau, vis dėlto yra saugumas. Sugalvoju. Ne, sako, aš pasiklausiu. Nu, žinau, kad man reikia į Bartang slėnį Tadžikistane. Nu, tai visada kažkas žinos. Jeigu tas nežinos, tai kitas žinos.
Svarbiausia žinoti... Bet tą viziją turėti jau prasmingai. Nu, kažkokią viziją turėti. Krypti, vadinkim taip. Krypti. Ir išsiskyrę su juo, aš iš karto išjungiau savo GPS-ą. Aš tai žinau, kur reikia išjungi važiuoti. Laikrodį, išjungi GPS-ą. Kalendorių. Laikrodis irgi yra pavyzdys, kuris... Nu, taip sistema veikia, gerai veikia. Pietų metas. Ar nori valgyti? Jeigu bus savaitgalis, dar ne. Nes tu pritempinėjai, kad įprastai ten pusė 12 valgai, nesiklausai, ką tavo organizmas sako, o tai gal galima pavalgyti pietus 3 valandą, galima ar ne. Tai čia dabar, o jau gal yra sveikos mitybos principai, kur turi būti būtinai 6 valandos, įsistatai į rėmus ir tada žiūri, kad stengiuosi, bet nepavyko, tai aš dabar blogas esu tos sistemos dalyvis, kaltės jausmas, saviplaka, ir tada aš esu bendruomenės narys, nes esu Facebook'o grupėje ten kokiu nors sveikuoliu, ir tada, kai su jais susitiksiu, man reikės biški meluoti, nes aš ego nenorėsiu pasakyti, kad aš esu šitos grupės narys, bet aš esu prastas, kur man už šitą veiklą reikėtų tik dvejetą pasirašyti, tada meluosiu, kai meluosiu, tai vėl dėsios kaukės, būsiu nelaimingas, ne pats. Tai čia dabar aš modeliuoju, nesu to praėjęs, džiaugiuosi, kad nereikėjo man praeiti. Kad sutikau aš tą išmintingą italą. Nu jo, realiai ten, kur noriu. Ir turėt krypti. Vat aš dabar versle taip. Turiu krypti, bet... Taip, tokios kontrolės, kuo toliau, to jas mažiau. Taip va, kaip dabar jaučiu, taip ir darau. Stengiuos būt va geriausias tas versijas čia ir dabar. Ir čia tas yra truputį toks moteriškas. Mes jau turim vidinį... Moters pradą, vyriškai ir moteris būtent čia ir dabar moteris sugalvoja emociją labiau. Truputį vėlgi balansas, kada yra, kai yra ir racionalumo, bet ir emocijos. Negalim būti vien racionalus visiškai, bet ir vyrai visada peikia moteris, o nesantoka, kad jos per daug emocionalios. Kad... Oi, ne, aš tai labai džiaugiuos, man toks kaifas turėti emocionalią moterį šalia. Jėsų, jinai mane mokina to, va, čia ir dabar. Būtent, visi yra mums mokyti. Jeigu mums atrodo, kad kažką tas daro neteisingai, visokių čia galima pavyzdžių sugalvoti, jeigu jisai mums diskomfortą kelia, kad garsiai klausosi vinilo, tai mes gal per tyliai klausomės, gal mes visiškai esam užspaudę, mums svarbu kažkokie skaičiai, kažkas, bet mums muzika yra pamiršta. Ką prieš tai kalbėjom, kad po mokyklos. Ir va tas, va, muzikos klausimasis, jis priverčia mus pradėti galvoti apie muziką, kaip ją daryti, gal aišku, mes kai darysim, tėliau klausysimės, bet inspiruoja vien apie tą, į tą kryptį pasukti. Negalim sėdėti užsidarę tarp savo sienų ir galvoti, kad viskas, ką aš darau, yra teisinga. Nes kažkada vis tiek atsibuvo smegenys mūsų tokios jau yra. Kaip ten sako, Dievas nedavė, vieno dalyko nedavė. Gana. Vis tiek kažko norėsis. Ir mano vienas iš atsakymų apie laimę, kad kai žinai, kiek yra gana, va čia irgi yra vienas iš tų kriterijų, vertinimų, nuo kurio negalim vis dėlto atitrūkti. Kad kai žinai, kiek yra gana, yra laimė. O kaip to, va, kiek žinai, jeigu gana yra laimė? O tai kaip išsiaiškinti, kiek yra gana? Aš taip aš nežinau. Jeigu tu va dabar sėdi ir galvoji, būsiu laimingas, kai bus milijonas sąskaitų iš šito verslo. Ai ne, aš skolų ir hemorojų suvariau. Tai va, jeigu nuvažiuosiu šiandien 600 km, tada būsiu laimingas. Ir tada tu važiuoji to 600 km, matai motociklininką stovinti pakeliai, tu jį pravažiuoji, nuvažiuoji 600, tu galvoji, nu va, gerai, 600 pravažiavau. Bet kai tu pradedi pamatęs motociklininką stoti ir žiūri, kad tavo planas 2 valandom nusitėsi, tu galvoji, kad būtų visai neblogai 8 valandą jau liautis važiuoti, statytis palapinę, bet tu tik 10 tą darai. Bet sutikai 3 britus, kurie nuskrido iki Pietų Korėjos ir juos sutikau prie tarpeklio pirmojo, kur jau buvo toks truputį įspūdingesnis vaizdas gamtos. Jie su Žiguliu privažiavo šeštuku. Galvoju, nu gal vietiniai kažkokie. Pasirodo, jie Uzbekijoje nusipirko Žigulį, varo su Žiguliu. Keliauja toliau, va taip, va, 2 vaikinai, mergina, ir tada 1/2 valandos su jais prakalbi, tada pro šalį lekia kitas motociklas, jisai per stabdžius apsisuka, vokietis, kuris papasako, kad iki čia dasigavo per Juodąją jūrą, per Kaspijos jūrą, keltai pasirodo, nėra jokių grafikų, atvažiuoja į prieplauką, sako, dar neužsipildi, atvažiuok rytoj, šiandien neplauksim, atvažiuoja rytoj, sako, ne,
plauksim rytoj. Trečią dieną, sako, plauksim. Negali nieko būti susiplanavęs, nes būsi nelaimingas. Taip, turi būti man jana. Trijų dienų vėlavimas, ane? Jeigu koks vokietis yra įpratęs, kad viskas tikslu, kaip, ane, pagal instrukcijas. Gauna čia, pamokų, kad... Gauna jis... pamoką, kad trys dienos. Man pamoka, kad aš galiu važiuoti ne per Maskvą atgal, galiu važiuoti irgi taip pat. Bet tada, a, trys dienos, laiko aš jie netelpu. Bet jau kuri ateityje, mintis, kad ateityje galima ir taip. Sutikti žmonės, laiko aš jie man ištempė, aš vakare tik 10 valandą nuėjau miegot, bet kiek aš gavau pabendravęs su tai žmonėm, koks tai buvo nuostabus dalykas, atsiverti, duoti tą savo laiką, liktais, kai galvoji, kad aš prarandu, bet aš dabar šiandien čia važiavau 2,5 valandos, mes čia kalbam, ir pinigų tai niekas nemokės. Ir jeigu vat tokį turėsi galvojimą, tai niekur nenueisi. Jeigu intencija bus... Jeigu intencija uždirbis. Bus, kad uždirbis, kad viskas yra pinigai, bet kai kurie žmonės man buvo iš mano aplinkos dabar, o tai kas tau iš to? O aš tiesiog vaikiškai naivai sakau, nežinau. Nu, kai mane yra pirmą kartą pakvieti interviu, man toks kaifas ir jaudulys, ir kaip čia tai bus, ir ta patirtis tokia, aš vėl eičiu. Ir vėl, nes tai yra įdomu. Taip, čia yra įdomu. Tai man kaip Troskis patiko, kai jis užduoda klausimą, dėl ko gyvena, žmogus ten, nu, jo vertinimu susimauna su atsakymu, nes, nu, pradedame kemti ir kažką tais labai materializmą traukti. Tai sako, aš pasidarinsiu savo. Tai vat aš visiškai jam palaikau ir turiu tą patį atsakymą savo, vat pasiskolinęs iš jo, kad tai jau dėl patirčių. Aš gyvenu tik dėl patirčių. Ir dėl to ir tas kamino kelias, tie patys verslai, kodėl tokie. Pavyzdžiui, uždavinėjau klausimą, kodėl veikiu kaip veikiu. Aš radau atsakymą. Čia galėjo būti krūva salonų tai daryti, ne? Tenais just business ir ten personalo valdymas. O man vienas klausimas rūpi, kaip žmogus jaučiasi. Ir per tą klausimą man ir vat laidos, ir tie pašnekovai, ir tas verslas, ir ką aš bedaryčiau, man vienas klausimas, kaip jaučiasi, arba mano aplinkoje, arba tu atitolisti nuo ego. Nežinau, čia dar neturiu bet atsakymo. Jau truputį eini, kai pradedi gilintis, ką kiti. Ne tik aš, bet ir kaip kiti, kaip... Nu, man visą laiką tai rūpėdavo, tik kažkaip vat, per finansus vis kirsdavo. Vis tik, nu, kai kerta per finansus, nu, vėlgi galvo, nes nu, mane tai liečia. Nes valgyti reikia. Ir skolas grįžinti reikia. Jo, bet vis tiek atsakymas atėjo, kad kaip žmogus jaučias ir kaip turiu šitą atsakymą, man dabar toks lengvumas yra. Ir, pavyzdžiui, irgi, va, daryt, nedaryt, o kaip aš jaučiuos? O, taip pat, jeigu Trockio gumytė, ką aš jaučiu dabar? Ir kai gaunu savo atsakymą, man to užtenka. Ir, jeigu tai dar nauja patirtis, tai iš jūsų super. Ir turbūt būtų dar vienas toks, dabar čia mes laimė, vis po truputį, ir manau, paskui peržiūrėjus galėsim sudėlioti, nu, 10 minutę apie laimę šnekėjom, 15, kas yra ta laimė, tai, vat ir lengvumas, dabar. Irgi. Va, lengvai, labai gerai. Lengvumas. Jo, tavo žodis, tu jį pasakai. Ne? Negi neskirdau. Aš čia kai sako, per mane šneka kažkas. Taip, mes irgi galbūt esam tik įrankis. Kaip rašytojas yra tik tais įrankis. Kaip spausdinimo mašinėlė, jinai pati nieko nekuria. Jeigu tą žmogų vadintumėm kūrėjų, tada reiškia, mes galbūt pritemtumėm, kad jisai kuria. Bet jeigu jis rašytojas, tas, kuris rašo, tapytojas, piešėjas, nu, toks labiau įrankio pusė. Mhm. Ir apie rašymą, ir tai, ką tu pasakei prieš tai, dėl patirčių mes gyvenam, tai pažiūrėjęs patį pirmą interviu pačio su Paulium, pats sau pasakiau, taigi aš knygą rašau. O. Aš Čekuolio knygas mėgdavau paskaityti, jos tokios tiesiog iš jo gyvenimo, nėra kad kažkoks romanas, kažkokia tema, bet jo patirtis ir sudėta viskas į vieną vietą. Ir labai man citata patinka jo, kad tu pats sau taip nesugalvosi, kaip gyvenimas tau sugalvojo. Ir, ir jeigu tu gyvenai įdomiai ir dar gyvas likai, tai iš vis gerai. Ta prasme, nu, sulaukiai senatvės garbingos, nes jis ten jūroje su rykliais kažkada netyčia maudėsi ir panašiai. Ir jis gyvas liko, jisai garbingo amžiaus sulaukė. Tai vat, man patiko čia kur laidos. Ta citata man tokia gyvenimo moto lyg būtų. Ir, pakartok dar, aš jau užsirašysiu, labai gerai suskambėjo. Pats taip nesugalvosi, kaip tau sugalvoja gyvenimas. Ir jeigu gyvenai ekstremaliai ir įdomiai ir dar gyvas likai, tai tau iš vis pasisekė.
sugalvos gyvenimas, labai gražu žodžius. Nu, bet nedurtas žmogus buvo. Ir aš savo pasakiau, kad aš vis dėlto rašau knygą, nes prieš tai aš sakydavau kažkam artimiesiams, kam daugiau atsiskleidė, kad kada nors parašysiu knygą, gyvenimo knygą. Vat kažką tokio į tą pusę, kaip čia kuolis. Norisi, ne? Turiu įvairių patirčių, kurios man atrodo įdomios, nu gal čia truputį ego nori, ne, pasidalinti. Ir kai jau pasakiau, kad aš esu rašytojas, nes vis kažką užsirašau, kažkokias mintis, vis dedu, kolekcionuoju, kartais tarp jų visiškai nėra ryšio, bet bendrai dabar matau, kad yra kryptis laimė, tai toje knygoje turbūt laimės likučiai, dalelės, viskas į tą bendrą vieną žodį susives. Ir sugalvojau, kad mes gyvenam dėl būtent patirčių, bet dėl niekam nereikalingų patirčių, tik mums patiems. Iš viso dėl savęs gyvenam. Taip, dėl savęs. Ir vėl grįžtam prie to, myliu save. Nes jeigu gyvensiu tam, kad kitam būtų gerai, čia tam auka, kitam auka, aukos pozicija, nebus laimingas tas, dėl kurio gyvenu, kaip pavyzdys būtų mama, kuri labai aukojas, ir paskui vaikas sako, o tu mama, kam tu? Tu manęs nemylėjai. Nu, bet taigi aš namie buvau, jūs prižiūrėjau. Bet tai kiek tu būtum galėjusi duoti, jeigu tu būtum pavyzdžio turėjusi kolegių, iš tų kolegių gavusi informacijos ir tada parėjusi pasidalinusi. O ne mes, aš tarp tų sienų, tu tarp tų sienų, tu kiek prieš tai kažko gavai, įgavai, išgirdai, tu pasidalinai su manim, bet tu nebuvai tas laidininkas, kai pats eini, bendrauji ir tada, kaip sakiau, galima visą pasaulį aplankyti, nebūtinai lankant, galima ir sėdėti va šitokioje gražioje studijoje. Ir čia ateina daug žmonių, kiekvienas žmogus, juk yra principas, kad per 5 ar netgi mažiau žmonių gali bet kokį žmogų pasiekti. Mhm. Jo, čia LinkedIn'as tai rodė. Taip. Žinok, va tas noras keliauti irgi. Aš būna kartais kalbu žodžiais, kuriuos jau į mane instaliavo mano pašnekovai. Nu vėlgi prakramtau, vėl kažkokias vertybės praeina filtrus ir tai tas pats keliavimas dabar aš nemėgau keliauti. Ir leidau savo progą šitą tokį kreizinį atostogas, na krūvą, susigalvojau tokių kaip ir priežasčių, kodėl aš tai darysiu. Ir va toks kaifas dabar gavimas laukti. Ir tai yra kelionė, kur va, aš deklaruoju, kad iki šiol man nepatinka keliauti. Ir aš laukiu va tos kelionės, kuri bus kitokia, negu kokia aš esu patyręs. Šitoj vietoj mano patyrimas toks dabar yra, kad aš jau nebelaukiu. Aš žinau, kad bus. Bus šiemet viena kelionė užsienyje, kelios savaitės dviračių. Bet aš jos nelaukiu. Nelaukiu. Kaip galima? Nelaukiu ta prasme, kad kiekvieną dieną tu savo sąmonę kažkiek atjungi, uždedi tą sluoksnį, kad ta kelionė, plema kaip laukiu. Vat kaip vaikystėje lauki ir tada liktais visą kitą pamiršti, bet tau reikia čia ir dabar būti. Kai bus ta kelionė, tada tu būsi kelionė ir tada tu mėgusies. Kai yra lūkestis, tas laukimas, maža ką pirmą dieną lis lietus. Plema, aš taip laukiu 3 mėnesius tos kelionės, pirmą dieną lyja, antrą dieną lyja. Tai aš laukiu tokio gero dalyko, o čia lyja. Iš karto viskas krenta žemyn. O aš laukiu net ne pačios tos kelionės, bet pačio to galbūt, kaip šiai vardint, kad vat aš ryžaus ir aš tai jau pradedu daryti. Gali būt, kad iš viso vėl karantinas ateis ir ten visą Ispaniją uždarys. ir šunio nuodegos visi biletai nueis. Bet vis tiek laukiu ir man tas pasiruošimo momentas dabar džiuginantis yra. Tas toks malonu yra turėti. Aš suprantu, apie ką tu kalbi, kad malonu, kad malonu čia ir dabar, kad aš savo pasakiau, kad noriu. Kad noriu ir kad galiu ir kad tai darysiu. Jo, bet aš savo pasakiau, kad aš tai darysiu. Jeigu tik nebus kažkokių tenais, nuo manęs nepriklausančių. Nes vėlgi dažnai būna, kad žmonės sako, nu, plaukčiau baidarėm, nu, bet jeigu kas organizuotų, neprisiima atsakomybės už savo gyvenimą. Jo, čia irgi toks esminis dalykas turbūt, kas neveda į sąmoningumą, kas neveda į laimę. Jo, sąmoningumas, o kaip savivertės tema tau? Kada jinai pasidarė tokia įdomesnė? Man iš tikrųjų nuo savivertės viskas prasidėjo. Mano sąmoningumo kelias. Tas žodis toks buvo visai kažkoks keistas. Kai apie ego išgirdau, vat būtent išgirdau, pradėjau
to paties Ošo klausyti ir pradėjau save vertinti, o kaip čia pas mane su to reikalo. Jo, aš galvoju, kad svarbus esu, bet tada mąsčiau ir supratau, kad esu pakeičiamas, o kai pakeičiamas, tai netoks svarbus. O kai netoks svarbus, tai ego taip truputį sumažėjo, nuslopo. Nebevyksta tai, kad... Tau video užteko pažiūrėti. Nu, bendrauti su vienu kitu žmogum, pasižiūrėti video. O man išsiskirti. Kiekvienas blemba, gauna tas pačias pamokas, bet skirtingai. Ta prasme, rezultatą. Blemba, ta pamoka tokia neskani. Aišku, jinai yra gera, bet jinai labai neskani. Ir vat matyt, kažkam nusprendė man tokiu pavyzdžiu pasukti. Jo, tai vat savivertės įdomi tema. Ką galėtum palinkėti pabaigai žmonėm savo? Pradžiui sustoti ir tai, kas vyko dabar čia visuotinis sustojimas, man labai patiko. Kad ai, tas karantinas. Karantinas. Okay. Nenorėjau naudoti to žodžio, nes ir taip čia visi... Jis labai geras. Bet... Jis labai 20 metų žiūrėjau šitą video ir sakys... Sustojimas, pauzė. Okay. Nes yra inercija, kiekvienas turi savo pavyzdį, tokią alegoriją naudoju, žiurkėno ratukas. Mūsų gyvenimas, ta sistema, kurią esam sukūrę, ratukas. Ir jis turi inerciją. Mes jį esam įsukę. Ir po to sustot labai sudėtinga. Iškišti nesustabdžius, šone yra tokie laikikliai, kurie taps giliotina ir nukirs galvą. Mes išsiskirsim, sveikata sušlubos, dar kažkas. Tai o čia buvo pristabdymas, sustojo. Svarbu, kad dabar žmonės tą ratuką lėčiau suktų. Kad kai... Santykiai pagerėjo per tą laiką. Mes tokių laiko praleidom draugę. Įmanoma būti, pasirodo man su Irena. Ir netgi pliusas tiem, kurie, kaip pavyzdys, per karantiną išsiskyrė. Taigi čia buvo truputį tos trašos, daugiau kartu. Žmonės neturėjo galimybės viens kito vengti, nebent vienas į rūsėjo. Ir vis tiek jie vengė, nes yra žmonės, kurie grįžta namo, ne? Mačiau pačio mintis, kad sėdi automobilį ir dar neini namo. Jo, turėjau. Tai va, o karantino metu? Dar kartais būna dabar iš dar tam tiek gilus įprotis likęs. Tai palinkėjimas sustoti, palinkėjimas išgirsti, ką aš noriu. Aš. Vaikas, suaugęs, kas esat tuo momentu, kas galvojat, kad esat, ko aš noriu. Ir kai jūs išgirsit, būsit laimingi, tai ir tie, kurie aplinkui bus, tada matys, kad jūs laimingas, tai jūs paskleisit laimę. Dar biškai gal veikti reikėtų kažką su tuo, kad tenais, kai išsiaiškinus, ko noriu. Niekas negali duoti konkrečių patarimų ir aš dabar nebūsiu kažkoks, kuris manysiu, kad... Vyram veikti reikia. Nu, vyram veikti reikia. Moteriam dar užtenka panorėti, nes vyras turėtų padėti veikti. Tai tegul veikia. Jeigu tik panori, tai tegul veikia. Tai ką nori. Žinai, pagal ką atsirenku pašnekovus. Nu, būna susiveda keliai. Ar aš noriu tą žmogą apkabinti? Aš noriu tą apkabinti. Ačiū, kad atėjai. Ačiū, kad pakvietėjai. Ačiū. Tai vat, ačiū, kad žiūrėjot. Ai, beje, ko norėtum? Nes aš būtų užduodau tą klausimą ir jeigu gali kažkuo vat, žmonės padėti tavo... Mes kalbėjom apie reklamą. Tai pareklamuot norėčiau vieną žmogų, jis yra ugniagesys, Aurelijus Lipinskas, arba Aurelijus Fox, Facebook'e galima rasti. Jis daro kilnius darbus. Pats užsiima įvairiais rankdarbiais, iš metalo daro kirvius ir panašiai, ir po to daro aukcionus ir pinigus aukoja vaikams, sergantiems vaikams, okay. Su Rimo Kaukieno fondu ne. Bendradarbiauja, tai... Kaip sakė, Rim? Aurelijus Fox. Arba pavardė? Lipinskas. Lipinskas. Taip, jis pakankamai kiek gali eina į viešumą ir televiziją galima pamatyti. Facebook'e būtų galima su juo, tai okay. Tiesiog manyčiau, kad kai jisai vėl kalėdinės akcijas daro, kai darys akciją, tai kad pasidalinti. Ta informacija net ir įrašo metu ar gerai, Facebook'e ant sienos. Gerai, pačiam bus įdomu pažiūrėti, kas toks. Nu, ačiū tau, vis daug galėjai savo kažko paprašyti, paprašyti kažkam kitam. Ačiū tau. Va, tai ačiū, kad žiūrėjot. Dar vienas nustabus pokalbis, nustabus... Man netgi dar padidėjo noras ryštis tokiem vat avantiūram, kai va sakyt, tu pasiryžai važiuoti ten dalinį į Vostok. Tai vat, o man tas vat kelionės ir galbūt tas ir yra vat kelias, tik tokių daugiau italų, kurie vat pamokytų
savaip, va tą ir čia ir dabar, ir kad tos kontrolės, kuo jos mažiau. Bet, tai jeigu pažįstės pašnekovų, kurie galėtų šalia pasidėti, pasidalinti savo išvalgom, patirtim, kažkokiais gal netgi pamokymais per savo patirtį, supažindinkit, jeigu bus noras jį apkabinti, aš mielu noriu pakviesti ir susitarsim. Ir dar beje, va, turi mylę savo plakatą, tai jeigu gali tą plakatą pakabinti kokioj va, viešoj vietoj, Lietuvoj, užsienį, bendruomeniai, aš mylu noriu atsiųsiu, gal vėl tas myliu save. Kažkam vat, vėl surezonuos tas žodis kažkaip, kaip man kažkada surezonavo žodis savivertė. Ačiū, kad atėjai. Ačiū. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki. Iki. Kaip jautiesi? Labai gerai. Tai karštini. Aš jaučiu, kad būsiu pradrėkęs. Kaip su dviračiu, kai važiuotų mane. Žinai ką, aš tavo plakatą norėsiu vieną į užsienį nuvežti. Ar dar nežinau. Dar nežinau, ar bus Švedija, ar bus Olandija, Vokietija, bet bus. Kaip sakė, jeigu ne korona, tai... Aš galiu išsiųsti, jeigu reikia. Viskas ok. Tai man tik tais, kad kur, kaip, kokia lietuvių bendruomenė ar kažkas tais. Ir čia tada būtų iš vis vėl tokia vat iniciacija, kad lietuvių bendruomenė, šiaip aš neturėčiau to tokio raktinio momento, nu, kaip čia dabar prisibelsi pas kažkokią bendruomenę, kas čia toks, lygtais niekas. Kai važiavau per Šiauliai, Tauragė, Pagėgį, Šilutę, tai į gaisrinės važiavau. Mhm. Atvažiuoju, dabar jau kai pokalbis mūsų baigėsi, tai prieš gaisrinėje sistemoje dirbu. Esu labai sisteminės tokios sistemos dalis, tai ten nuvažiuoju į kiekvieną iš tų ir sakau, sveiki, kolegai iš Šiaulių. Ir pradžioju visi tai, nu, kokiais ko čia ne? Nori, vandens gal tau įpilti. Ne, arbatos atsigerkim, turiu šokoladą. Nu gerai, pakviesim pamainos vadą, ateina pamainos vadas, pradedam kalbėtis, o vyksta pokalbis, tada po truputį ateina žmonės. Ir tada, kaip pavyzdys, pas pirmosius šokoladą ištraukius, sakau, vis dėlto svečias ne iš Šiaulių, sakau, truputį iš toliau, iš Maskvos. Kodėl? Visada aš mėgstu truputį kitų kampų pasukti, sakau, žiūrėkit, šitas šokoladas yra iš Maskvos ir aš jį pats pernai kelionės metu pro Maskvą važiuodamas nupirkau ir sakau, va, pasirodo, jisai, jum yra. Tikėjotės šiandien, kad bus kažkas, kas atvės šokoladą iš Maskvos? Nu ne, sakau, aš irgi nesitikėčiau, būtų paranojiška tikėtis ir tada tas bendravimas labai greitai ir per pusę valandos viskas, fine, no? viskas taip išsiryškino tas atviros knygos principas, kad ir apie šeimas pradeda pasakoti, kaip čia kas, kokios istorijos buvusios, aprodo visą gaisrinę, techniką įrangą, kadangi aš klausimų turiu, žinau, kas skiriasi, kas unikalu yra kiekvienoje gaisrinė, tai vėl jau turiu savo kryptį, Kazakstane mano buvo pirmoji ekskursija į būtent gaisrinę. Ir nuo tada taip man atsivėrė, kad nu reikia bendrauti. Bičia, tu turi lūpas, kurios gali skleisti žodžius, skleisk. Rusų kalba, aš mokyklą niekada nesimokiau rusų, pernai važiavau visur rusiškai, susišnekėjau, kažkas ne taip, pataiso, nebijot, vat tas ir nusimaudyti jūroje nuogam, nebijoti suklysti, nebijoti bendrauti, tai ten mane irgi kažkur 3 valandas pralaikė, pravedžiojo, pietus, sako, gal arbatos nori ir kaip tik pietus, ir jie ant stalo deda didelę keptuvę, makaronai su... Ar jie ir gaminasi? Šiaip daug yra gaisrinių, kur ugniagesiai turi tradicijas, pavyzdžiui, vieną dieną vienas gamina pietus, kitą dieną kitas, arba stalo, visi, ne? arba bent jau per šventes šašlykų išsikepti. Iš tikrųjų labai yra bendruomeniška ir tokia šilta organizacija. Ir šilta, nu tokia jo. Labai šilta. ir su šiluma ir tiesiogiai, ir netiesiogiai. okay. Tai... Apie baimės kalbant, aš pavyzdžiui dabar irgi tai kelionį ruošintis darau anglišką, anglų kalbą YouTube kanalą. Savo vardą pavardė tenais, tam, kad tiesiog įveikt baimę angliškai kalbėti, nes nu, man dar sunku savi šalies klausyti, kai angliškai kalbu. Žinai, čia toks vertinimas. Tarkim, vat, išdrysti ir vat, man tas pasiruošimas dabar vienas iš būdų. So we can prepare now, because... Yeah, it's okay, we can switch to English. my English was very bad, because I thought that it is bad. And I was always afraid to talk with people, and if you are not using, you are worse. Yeah, you languages start, need to be used. Yes,
So I had my teacher, we chatted, he's from European Commission, I am in a international technical support team. It means when somewhere a big disaster strikes, people from all countries are prepared teams and they go there without any pay or something, just to help for to solve that issue. Yes, solve that issue. So in all these trainings, when we come to one place to train, I always try to speak not so much. And then I started being open book, and I realized that I am using this language, and then I am meeting more people from all Europe. And then I am in Kazakhstan, I met this guy from Texas, I met Italians, Germans, from Romania. English people. Yes, they are speaking English. And I am speaking in English and not trying to not meet anybody, and because I have poor skills, but just... Language was not a barrier. Yes. Cool. Fainiai. Atrodo, vat, kalbėti yra fainiai, bet vat, ne kažkaip dar vat, jaučiu to tokį užstringo. Tai vat, fainiai. Bet dabar mes ir baigsim. Sakyti, nežinos, kada baigsim. Ačiū, kad žiūri šitą laidą. Norėčiau, kad prisidėtum prie jos gyvavimo. Tam reikalingi pinigai, tuo pačiu tai ir sąžiningi mainai, nes vieną video išleisti užtrunka mano asmeninio laiko apie 8 valandas, kitą kartą ir daugiau tam skiriu. Ir vėlgi, norėtus tų sąžiningų mainų, nes vėlgi skiriu savo lėšas ir įrangai ir apskritai, kad viskas gyvuotų ir taip pačiai studijai. Tai jeigu negaila ir matai prasmės, kad šitos laidos tęstųsi ir būtų pakankamas tokia motivacija ir man tai tęst, prisidėk. Kontaktai yra po šio video, apskritai po kiekvienu myliu save laidos video yra, kur galima prisidėti finansiškai, ar tai Patreon, ar Revolut, ar tiesioginio bankinio pavedimo pavidalu. Ačiū, kad žiūri, ačiū, kad dalinies. Gero žiūrėjimo.